Ir mes jau live, tai labas visiems, dar vienas Žaidimų balso ir Powerio podcastas. Su mumis šiandien yra Sigitas Vyšnauskas. Sveiki. Ir dar vienas dalykas, aš nežinau tavo pavardės, bet Aistė It's Sky pavardė nesvarbi, mūsų viešne šiandieną, yes. Ir aš Rokas. Tai šiandieną mes šitame podcast'e pasikalbėsime, žinoma, apie gamingo reikalus, apie svarbius dalykus susijusius su gamingu, bet turbūt didžiausias dėmesys bus kreipiamas šiai merginai, kuri galbūt trumpai apie save pati galės pasakyti, kas jinai tokia. Aš esu It's Sky. Socialiniuose tinkluose esu streamerį jau 5 metus. Neilgai dar. Kaip čia pasakius, jau... Streamingas kokius 5 metus gyvuoja apskritai. Ne, streamingas gal 8, gal tai Twitch'as. Panašiai. Tai aš tokia biškiai iš ankstesnių. Šiaip tai tavo labai įdomi istorija yra, nes aš manau, kad tikrai visi Lietuvoje žino, tu tikrai esi Lietuvoje žinoma, daugiau mažiau, galima drąsiai sakyti. Nežinau, kaip... Ir ta istorija tikrai yra, daugiau mažiau... Tu žinai, kaip Aistė išpopuliarėjo? Aš nežinau, kaip atsirado, žinau, kad nuo LoL'o, žaidai LoL'o ir buvo Sky LoL dėl to. Tiksliai, su Džana žaisdavai. Nebuvo, kad Džana tavo main characteris buvo, main champions. Vienas aš supportas. Taip. Ir po to visas tas PewDiePie'aus reikalas prasidėjo, man atrodo. Jo. Tai papasakok truputėlį šiaip, kad žmonės irgi pagautų bendrą kontekstą, kaip PewDiePie yra susijęs su tavimi, kaip tu susijusi su juo ir panašiai. Tai realiai kažkokiu būdu žiūrėdama League of Legends laivus susiradau Twitch'ą, žiauriai buvo įdomu ir kažkaip susidomėjau apie streaminimą aplamai, kad yra įdomu žaisti, kai gali su kažkuo šnekėtis, ne vieną savo gaminį. Ir nelabai ten tų kažkokių gaming draugų turėjau, tai atrodė toks idealus variantas. Ir streaminau tiesiog for fun metus. Ir tada karts nuo karto sukurdavo kažkokį YouTube video. Ir vieną tiesiog dieną PewDiePie įkėlė video, kuris buvo susijęs su Twitch'u, kas man irgi įdomu buvo ta tema visa. Tada dieve, ten buvo dar prieš vos ne 4 metus, tai buvo visai kas kita, negu kas dabar yra Twitch'o pasauly. Bet atrodė, kad turėjau tiek minčių pasakyti, ir aš ten vakare padariau video, įkėliau jį greitai ir nuėjau miegoti. Ir kitą dieną mano moderatorius sako, žinok, tu neišsigas, bet vietoj 200 žiūrovų ant tavo video yra 4000, tai čia jau vos ne wow. Ir aš ir galvoju, wow. Per naktį viskas, ne? Jo, gavosi grinai per naktį ir aš tai, wow, kas čia dabar nutiko. Ir tiesiog skyrocketing į viršų gavosi tas video, labai papikintas buvo community PewDiePie. Buvo žiauriai pozityvus ir ten memes prasidėjo, jisai tada dar kartą per savo kanalą pasižiūrėjo, apie mane ten visur buvo memesai ir galiausiai jisai man parašė, sako, gal gali man outro padaryti, kad... Tu pats PewDiePie tau parašė? Parašė, sako, va, tiek apie tave memesų, tai gal tu pasakai tiesiog, kad užimi mano kanalą. Ir žodžiu, padarėm tokį kaip ir mažą kolabą. Ir paskui viskas taip gražiai ir snowball efektu tokiu iki pačių dienų. Jo, vienas buvo toksai hype momentas ir nuo to, sakykime, taip ir plaukiu tuo aukštesniu lygį. Šiaip mėgaujasi savo to visų dabar gyvenimo etapu, galbūt galėčiau tai pavadinti etapu, nes paskui tu pati nežinai, kas bus ten po metų 2 ar panašiai. Jo, šiaip tai taip, aš nekeičiu to į nieką kitą, nes man visada gaming patiko ir čia nebuvo toks, kad sugalvojau, noriu būti streamerė. Buvo iš kitos pusės, aš norėjau tiesiog gaminti ir tiesiog taip išsirutuliavo, kad galėjau to full time užsiimti, nes šiaip tai visą laiką, iš pradžių, kai pradėjau streaminti, tai ir mokinausi, dabar nesam biologija, man rodos, išlyginamasis, tada bandžiau pilną etatu ir streaminau, tai žodžiu, ten prasidėjo man su sveikata, tai tada į pusę etato, kažkaip. Visai gamingas liko viršuje, o darbus visus tiesiog numetė į pašalinius dalykus. O pala, tai baigėjai mokslus ar ne? Baigiau tas išlyginamasis, magistro jau nebestojau, bet tai pabaigiau jo. Šiaip vis tiek. O tu šiaip žaisdavai iki to, kol streamingas prasidėjo visą tai iki tol ten... Žaidžiau. Nuo vaikystės irgi ten? Taip, aš nuo vaikystės, ten yra senų nuotraukų, kaip aš jeigu aš neturėjau dar Segos, tai pas kaimynę Sega ten yra nuotrauka mano, arba pas kaimyną eidavom ten Simsus ir dar kažką, Strongholdą žaisti. O, wow. Tokius dalykus. Jo. Čia visi tą praėjo. Strongholdas. Tai va, ir paskui Counter Strike'as buvo, atsimenu, Silk Road'as MMO ėjo. Viską žaidžia tą patį, ką mes žinai. Nes, realiai, kai maža miestelį gyveni, ruduo, žiema, ankstyvus pavasaris, nėra ką veikti.
ir gaunasi, kad, nu, tiesiog kas gamini. Jūs apskritai bendramečiai, tai su tais pačiais gėjimais augot. Tai man dėl to ir tas taip yra pažįstama viską, ką pasakoja, nes, nu, aš tik tiek, kad su Sega nesu susidraugavęs, mano pirma konsolė aplamai. Pirmas gamingas mano prasidėjo nuo PlayStation 1 žaidimų, o paskui visą tai, ką pasakoja, Silk Roadas, šitas Strongholdas, CS 16, nu ir žodžiu panašus dalykai. Ok, šiaip aš dar tik tai pagalvojau, šiaip, ką tavo tėvai pirmam taške galvoja apie tai, kad tu dabar, žinai, mokslai liko antrame plane? Dar iki šiol galvoja, galbūt, aš nežinau, tėvai gal irgi dabar žiūri, tai linkėjimai Aistės tėvam, bet šiaip gal, nu, kaip tėvai reagavo į tą tavo tokį sprendimą, kad pačiu pradžiu tu vis tiek iš pilną tatą jau pati pasakė į pusę tato perėjai. Tada į pusę tato tu gaunasi, supratau, kad išmetė iš vis iš gyvenimo, liko tik tai streamingas. Ką tėvai sakė? Geras čia klausimas. Iš tikrųjų, antiek viskas suėjo į... Čia likimas kažkoksai gavosi, nes aš kaip tik galvojau mesti streaminti už tų metų, nes ir tėvai kartojo, kad pusę etatų visą gyvenimą nedirbsi. Čia gaunasi toksai kaip ir for fun gyveni, nes tu gamini, bet ir nepilnu etatu. Ir galbūt ir mokintis, netrukdė mokintis, bet aplamai jie tiesiog sakė, kokia tavo ateitis. Ir mane irgi tai, kaip sakant, grūzas krovėsi, galvoju, viskas tikrai jau reikia irgi mesti. Ir tiesiog tą savaitę, kai aš rimtai ir galvojau apie tai, tada ir įvyko viskas ir, nu, man tiesiog lūžis. Aš atsimenu, atsikeldavau ryte visą savaitę, kai po to hypo buvo ir aš negalėjau patikėti, kad čia yra mano realybė, nes aš buvau taip arti tiesiog mesti. Nu, tiesiog. Tai be 5 minučių Sky nebebūtų. Jo, grinai va toks buvo momentas. Būtų tiesiog Aistė. No. Tiesiog Aistė, kur dirbtų ofisinį darbą nuo 8 iki 5, žinai, ir viskas. Klausimas, ar, žinai, būtum laiminga, nu, nes tada dabar taip, ką pagalvoji, nu, tai, ką tu darai, tai atrodo siekimybė daugumai jaunuolių bent jau, kurie gamina, nes tikrai netgi, vat, tikiu, žiūrovų tarp yra žmonių, kurie yra bandę kažkada streaminti. Aš pats esu bandęs irgi streaminti ir irgi lygiai taip pat, kaip tu pasakai, aš mečiau, nes atėjo tas lūžio taškas, kad tu suvoki, kad, nu, viskas, nu, arba tu eini aukštyn, o aukštyn prasimušti yra labai sunku. Ir kartais reikia tokio gero spyrio, ar pačiam iššikna, ar kad įvyktų kažkas. Tai žaidimų balsas atėjo pas tave į gyvenimą. Šiaip jo, nu tai čia aišku, kita istorija, galbūt kitam podcastui, bet šiaip tai įdomu pažiūrėti iš tos pusės, vat, kaip dėliojasi tavo gyvenimas. Tai dar pašnekėsime apie tai. Aš šiaip dar norėjau paklausti, tu kai pradėjai streaminti iš karto angliškai pradėjai, ar lietuviškai buvo, ar perėjai į anglų? Angliškai buvo, nes seniau aš darydavau YouTube video ir vienu metu bandžiau lietuviškai daryti iš pat pradžių, gal iki 15 man buvo, bet pajutau, kad, nu, tas community toksai buvo kažkaip... Siauras. Ir siauras, ir tas feedbackas, nu, buvo sunku rasti motivacijos ir galvoju, geriau praktikuosiu anglų, nes man anglų labai visada patiko, aš visada YouTube angliškai žiūrėdavau video ir galvojau, mano yra goal tiesiog viską angliškai daryti. Tai... O tas video unlisted? Kurie? Tas pats pirmas. 15 metės Aistė. O koks jisai buvo, kas ten per video? Aš nežinau, tai va, tai įdomu dabar pasidarė. Ne, nu ten buvo net ne gamingo iš tikrųjų, iš pradžių dariau tiesiog ne gamingo video, bandžiau. Aistės nagai. Make-upą. Bet kodėl? Tai nėra kvaila, nes iš tikrųjų make-upas kaip pats dalykas būtų populiarus. Šiaip gerai čia palėtė šitą dalyką susijusi su Aistės dar irgi kalbos pasirinkimu, bet apie tai pakalbėsim visai netrukus. Šiaip norim padėkoti mūsų draugam GameRoom.lt, kurie prisideda irgi prie šio podcast'o, tai irgi pridėsiu tai, kad pas juos vyksta dabar kalėdinis išpardavimas iki pat 2023 metų, tai pas juos Nintendo Switch konsolė, kurią mūsų operatorius gavo, tokia pat gavo? Į senesnę versiją. Senesnę. Tai dabar pati pirmoji tenais jau... Jo, tai mūsų operatorius dabar, jūs būtumėt matę jo šypseną, kaip jisai dabar patenkintas. Sakė, Witcheris 3 yra. Taip. Tai, žodžiu, jūs irgi galite įsigyti Nintendo Switch konsolę už 359 eurus dabar. Labai nice. PS5 DualSense pultų įkrovimo stotelė. Čia yra amžinas dalykas, jeigu žaidžiat su PlayStation konsolė, tai vienareikšmiškai jums tikrai reikia šito dalyko. Man reikia šito dalyko, nes kaip užnisa, kai pultelis įsikrauna, o tada turi eiti su laidu, kišti į konsolę ir tada laukti, kol jisai pilnai pasikraus. Ir be to nesimėtų, žinai, visada žinai. Jo, tiesiog pultelis turi savo vietą, tiesiog po žaidimo padidai įstatą į pultelį. Čia 20 eurų labai geras dylas iš tikrųjų. Jo. Ir čia visiems tiem, kas nėra žaidę The Last of Us pirmosios dalies, šiaip konsolę žaidė ar ne? Ne, tik tai jeigu koks geras žaidimas būna, kur sudomina, tai iš brolių pasiskalinu. The Last of Us žaidus ar ne?
Ne, tik tai aš... Nei pirmos, nei antros? Ne, nes man scary game yra too much. Čia ne scary. Yra zombiai. Mane ištiūrintų. Nu, žodžiu, tai The Last of Us pirmoji dalis, kur tikrai mes susigytų galime apsiseilėje pasakyti, kad žiauriai geras geimas. Dabar GameRoom.lt atnaujinta versija, tai yra būtent ta su naujom grafikom. Jo, remake'as 50 eurų kainuoja. Horizon Forbidden West 40 eurų. Ir šiaip daug iš tikrųjų žaidimų yra su dideliam nuolaidom ir vyksta tas kalėdinis išpardavimas iki metų pabaigos, galite dovanų čekį dar padovanoti visada draugams, jeigu nežinote. Jo, gera dovana čia. Ja. Aš čekį norėčiau gauti tokį, žinai, Iš GameRoom'o? Jo. 100 eurų ir galvoju, ką čia pasiemus, žinai. Nusipirktum 2 gerus žaidimus. The Last of Us nusipirki PlayStation. Kokius 2 žaidimus dabar pirktum? Pagalvoju, kad tasai God of War yra, ne? Ja, Ragnarokas. Čia kur... Gal tą pabandyčiau, nes šiaip tai nelabai tokių mėgėja, bet jeigu nemokamai, tai gal ir paimčiau. Jeigu gaučiau kuponą, tada pasimčiau. Šiaip aš mačiau, GameRoom'as irgi dabar pradėjo daryti, man atrodo, preorderius PSVR šitai. Jau, man atrodo, išpardavė net. Man atrodo, reiks papildymą. Va čia iš tikrųjų man visai įdomus dalykas yra, nes tikrai norėtųsi kažkada artimiausiu metu, kada jau atsiras jau, kada galima bus pačiupinėti. Sony atsiskit. Sony. Ne, padėkosim jau. Tai tikrai būtų duokit ir VR. Įdomu būtų pačiupinėti, žinai, kuom skirsis ta senoji nuo naujos tos VR apskritai. Neseniai iš tikrųjų pabandžiau streamą, dariau, o dieve. Turėjo suktis galva. 2 dienas ar 3 dienas pagalvojus apie VR, man būdavo taip, o ne. Nes su motion sickness. O kokius žaidimus žaidėjai? Job Simulator, man rodas, tai tasai buvo, keli buvo žiauriai įdomus, vienas tai visas kambarys vibravo, tai buvo ne. Ir tada Beat Saber bandžiau. Jo, žiauriai tas geras. Ai, kur daužai stikliukus, Jo. ne? Per teambuildingą, kur darėm. Na, aš nepamenu šitos vietos. Ta vis dar gal nebuvo. Ir Among Us VR dar bandžiau, nu ten tai chaosas. O nebandėtų standartinių, kur eini per lentą iš dangoraižio išlipus ant stogo. Ne, o dieve. Jo, ten tai taip. Dar yra geras, kur tu su paukščio skrydžio, nu tarsi tu tipo esi realis ir Paryžiui skrendi tarp animacinio Eifelio bokšto, namų. Žiauriai geras, tikrai. Toks vos ne ten skraidai ir tu tiesiog žvalgaisi, nes koks gražus tas pasaulis. Nu, labai keistas jausmas. Kas nesat bandę PlayStation VR, aplamai nesat bandę VR akinių, būtinai pabandykite. O šiaip visus dalykus, ką mes ką tik minėjom, galite rasti GameRoom.lt. Ir jeigu surinkam 1000 laiką, tada Aistė sužais jau bus žaidimą su VR. Resident Evil 7. Challenges, iš tikrųjų, challenges. Mūsų ausims. Šiaip būtų įdomu visai. Jo, jums. Ne, iš tikrųjų, aš vat nežinau kodėl, bet mums žiūrovams, kada mes žiūrim kažkokius streamus, turbūt visą laiką yra įdomiau ne patį gameplayų matyti, bet to žmogaus reakcijas. Tai čia, nu, toks visiškai common sensas, manau, yra, kad tiesiog tiem patiems streameriam streamint tuos žaidimus, kuriuose jie išgaudytų kažkokias natūralias savo reakcijas. PewDiePie pradėjo nuo Amnezija, tai nuo tos jau Tai Markiplier, PewDiePie, Jacksepticeye. Visi tie gigantai pradėjo nuo tų siaubo žaidimų. Tai nuo LOL'o. Jo, Kodėl LOL'as? taip ramiai. Nežinau, kažkaip nenorėjau. Ant bangos tuo metu tiesiog buvo. Ir man patiko, kad yra progresas, tu jauti progresą, kai kyli. Nu ten, aišku, tiltinė belė kaip ir pažaidai kelias žaidimus ir galvoji, jau geriau įsakyti neiti, nes jau žinai, kad yra mindset toksai negative. Tai, čia apie LOL'ą mes kalbame? Jo, apie LOL'ą. Tai... Tragedija. Esi žaidęs? Aš pats, kai streaminau LOL'ą, tai tikrai puikiai prisimenu. Buvai perkūnas LOL? Ne, aš buvau perkūnas, tiesiog buvau perkūnas. O, tai Skype perkūnas, klausyk. Stichijos. Ir tiesiog Sigis. O tavo Signitas? Dabar... Koks tavo nickneimas šiaip? Signitas, jo, dabar Signitas. Kažkada viena draugė iš Amerikos mano vardą parašė su klaida ir nuo to laiko liko kažkaip. Tai kartais atsiranda, žinai, pas tavęs Skype įspėjo nuo Aistės, kad ištart. Ne, bet dabar, kai pagalvoju, tai iš tikrųjų jo, atrodo, jeigu būtų vardas Skaistė, tai iš viso būtų smart, bet ne. Šiaip spėjau, koks 90% galvoja, kad tu Skaistė. Jo, lietuviai tai jo, sumina, kad jo, greičiausiai Skaistė. Nu, jo. Sunku sumaišyti šiaip Skaistė ir Aistė, ne? Šiaip gerai, keliaujame prie tada pokalbio jau dabar detaliau apie tave, jau mes visas tas reklamas padėkime į šalį. Tai šiaip rimtai, Aistė, kokie šiaip tau žaidimai, nu, šiaip labiausiai patinka, ką tu labiausiai mėgsti žaisti, MMO, RPG, multiplayeris, FPS, istorija. Jo, kokie šiaip tau žaidimai labiausiai patinka? Šiaip tai labiausiai kažkodėl per pastarosius metus pas mane Battle Royale eina.
Ir jie toksai yra, kad niekada nenuvilia, jeigu vienas atsibos, į kitą pereini. O konkrečiau? PUBG? Na gerai, iš pradžio Fortnite'as buvo. Klasika. Iš pradžio Fortnite'as, paskui Apex. Apex mechanika man viduje viskas. Tu Apex belia kiek žaidži? Jo, Apex buvo man didžiulė banga ir užsidėgymas, kad kuo didesni būtų rezultatai. Tai va, iš tų. Ir šiaip story-based man patinka paįvairinimai. Pavyzdžiui. Life is Strange. Stray buvo irgi šiemet. Mačiau Dying Light antrą žaidėjai. Žaidžiau, iš tikrųjų visai patiko, jo tam buvo toks kolabas. Pabaigiau tą žaidimą, tik tai tą ekstra epizodą, kur išleido, tai ten jis man truputį toks crazy, tai dar ne. O šiaip tu, kai pradėjai žaidimą, visada baigi žaisti iki galo, ar dažniausiai tai pažaidė, parodžiau ir einu prie kito? Priklauso, jeigu patinka, tai žaidžiu. Tarkim, Plague Tale žaidžiau, tai negaliu pabaigti kažkaip mane ir... Tas brolis labai erzino, ne? Jo, ir mechanika, ir, sakykime, kai questas yra vos ne, yra herbalistas ir tu gali jį išgelbėti. Ir nėra būdo išgelbėti, prasme, sėdai 40 minučių ir neina jo išgelbėti. Ir tada sako chatas, kad iš tikrųjų tai nebūtina jo gelbėti. Tai tada kam sako, žodžiu, tokie žaidimai man būna tilted alt F4 ir move on. Šiaip dabar be kalbėdama, tu net atrodo užsitiltinį jau. Tai... jo, vienas iš tų gėjimų. Ok, o tai tu minėjai, kad tu, kai žaidi Apex Legends, pas tavai yra tarsi toks siekis, kad tu nori pasiekti ten maksimum kažkokių rezultatų. Jo. Kokie tie rezultatai yra? Ta prasme, kad tu nori ranką užsikelt, ar tu nori ją sporto sceną išeit, ar tu nori tiesiog entertaininti žiūrovus, kurie tave tuo metu yra įsijungę? Jo, pagrindė dažniausiai būna dėl žiūrovų, kad jiems būtų įdomu žiūrėti. Ir šiaip, kuo geresni pas tave rezultatai, jeigu tu, nežinau, ten high elo esi, tai galbūt ir iš pačio game būna, kad tave, kaip sakyt, pamato, arba jeigu e-sports team, kad ir content creator, jeigu ima, tai irgi būna geriau, jeigu tu esi geras žaidėjas, o ne šiaip tiesiog. Ir Apex'as yra toks žaidimas, kad jis ne Fortnite, kad ten gali kažkokį for fun daryti, nežinau, juokingą content. Gaunasi, kad tu vienintelis, ką tu gali daryti, tai yra serious, kad tu žaidi normaliai. Tryhardinti. Jo, ir tiesiog tas mindsetas ir gavosi, kad tą žaidimą, kai žaidžiu, noris kuo geresnių rezultatų. Dažnai pavyksta laimėti tuos mačus. Dabar tai pauzė. Buvau tikrai užsidegusi ir offline žaisdavau, kad sakau, kuo geresnė. Tai va, kad kai tada palaikydavau, net offline žaisdavau, tai tada buvau tikrai didžiavau savim, bet, kuo labiau atleidai, dabar iš viso padėjus aš tą žaidimą į lentyną esu. Vėl Fortnite biškai žaidžiu ant kalėdų. Tai... Nes ant skinų visokių. Tai Dalyvavai Mr. Beast'o šitam challenge? Nedalyvavau kažkaip, nežinau, man nesudomino. Čia tu girdėjai apie šitą? O koncertuose dalyvavai Fortnite, kur buvo, ten? Marshmallow, atsimenu, buvau. Vienas iš pirmų. Arianas Grandes buvau. Čia... Geras. Marija Carey dabar busgi. Rimtai? Kieno Marija Carey? Mariah Carey. Wow. Ne, einu kartais, jeigu yra įdomus eventas ir žinau, kad community irgi noriu pamatyti. Mano dažnai kontentas streame gaunasi influencintas, aš atsiprašau, kad taip daugiau. Tu kalbėk taip, kaip kalbė, viskas tvarkoja. Įtakotas gaunasi žiūrovų. Jeigu yra geras feedbackas, tai tada ir toliau tą žaidžiu. Bet tavo darbe, tavo veikloje, ką tu darai kasdien, tai yra normalu, kad tu kreipi dėmesį tai, ką tau sako liaudis, kuri tiesiogiai tave finansuoja, tiesiogiai tau moka atlyginimą. Galima taip sakyti. Seimo nariai netaip žiūri. Jeigu kalbant, tai čia politika, gamingas, visai skirtingi dalykai. Tavo klausimą, bet klausydamas pagalvojau, rimtai tu laikai tai darbu ar hobiu? Darbu, nes kuo daugiau... Nėra slešas hobis. Ne. Ir jo, slešas hobis, nes aš aplamai visada ir augdama galvoju, kad reikia dirbti kažką, kas tau patiktų, nes jeigu nepatinka, tai kam iš viso tu tenai esi tam darbe. Tai visai smagu. Pipt, žinai. Bet supranti, aš vis tiek galvoju, gamingas žiūrovam, čia sėdintiem yra tikrai malonumas. Mes visi gaminam, nes mes norim atsipalaiduoti, mes norim gerai laiką praleisti. Kai NBA lošiu, žinok, nėra to atsipalaidavimo ir malonumo. Mes žiūrim tai kaip į tokį kaip fainą dalyką, žinai. Atsimeni, kur per praeitą laidą aš kalbėjau apie vieną tokią žaidėją, kuris man pastoviai žaisdavo prieš mane NBA ir visada laimėdavo. Jo, kur tave... Aš iš jo žinutę gavau dar. Kuris dar patiltino labiau, ne? Daug smilų ir tipo facepalm. Bet yra šmikiai tie, ne? Gavo dėmesio. Tai žodžiu, ką norėjau sakyti, kad mums gamingas, iš esmės yra pramoga, mes džiaugiamės, mums fainai, tas anas ir panašiai. Kol tu nepaspaudi record mygtuko.
Kai tu paspaudi record mygtuką, kada tu go live paspaudi, tada tas malonumas tarsi patampa, aha, mane mato, mane stebi, negaliu keiktis galbūt perdėtai, negaliu šiaip būti, bjaurus žmogus. Negaliu leisti, kad pas mane į kambarį bėgtų kažkas nuogas, nes kas bus, jeigu pamatys. Bet clickbait, maybe. Jeigu taip kaip nors įbėgsi, gal ne tu kažkas, tai, bet turiu meni, kad labai yra tam tikros griežtos ribos, kurios gali labai skaudžiai kainuoti. Ir man atrodo, kad tas gamingas tarsi praranda tą vertę, tą malonumą. Ar to nėra tavo gyvenime? Aš net pamečiau klausimų pradžią. Ar jinai taip ir jaučiasi? Aš sakyčiau jo, nes tu gaunasi, kad tu nesusikoncentruoji vien mėgauti žaidimu, kartais tau patinka žaidimas, bet yra akivaizdu, kad chatas, sakykime, nesimėgauja tuo, jiems galbūt nuobodu, sakykime, jeigu man patinka Valorant, mano community iš viso jis nepatinka, būna nuobodu. Tai gaunasi jo, kad tu tada, tai yra darbas tuo atžvilgiu, nes tu kreipi, kas bus naudinga ir bus įdomu community. Ir gaunasi tie, kad jeigu kas patinka, sakykime, man patinka Simsus žaisti, arba ten, nežinau, prieš miegą ant Switch'o kažką žaisti. Tai, bet aš to realiai nenaudoju per streamą, nes tai yra tokie passive, ramų žaidimai, tai jo, atsirenki. Bet neužnesa tas dalykas, kai tu, pavyzdžiui, 2 valandas streaminė, jau 2 valandas muša laikrodis tavo streame ir tu pajauti, kad viskas, nebenoriu žaisti. Bet turi būti toliau online, nes aš pažadėjau šiandieną. Taip, aš dar pažadėjau šiandieną 6 valandų streamą daryti. Tai tada sakau Alt F4. Ir switchinį gėjimą? Ir switchinį gėjimą. Nu tai taip, nes pavyzdžiui su Plague Tale taip ir būna. O ką Hebra tuo metu sako streamė žiūrintis? Jie, nežinau, gal šiaip pasyvus tuo metu. Nes jeigu matau, kad, sakykime, žaidimas nelabai aktyvus ir chatui įdomus, tai jie nelabai gal. Čia kaip Red Dead Redemption 2, žinai, žiauriai geras gėjimas, bet tu ten pusvalandį joji su arkliu. Hebra nežiūrės, kaip tu joji, nors tau ten ir smagu, va, kiškutis pabėgo, kažkas tokio. Aš va to žaidimo ir šiaip irgi vengiau, for example, nes man jisai atrodo tasai still ir galbūt asmeniškai įdomu žaisti, bet tik tai off-stream. Yra tokių žaidimų, kuriuos, aš padedu į šalį vien dėl to. O būtent žaidi dar, tipo, ne streamo metu šiuo metu? Ar viską, jeigu jau žaidi, tai jau rekordai? Dabar gruodis yra aktyvus, ten visiems kitiem dar filmavimam, tai, bet šiaip tai jo, žaidžiu ir off-stream. Ypač po streamą būna toksai, kad nori chill, relax ir kažką. Animal Crossing. 6 valandų streamas ir dar 6 valandų savo. Aš tai šiaip 6 gal ne. Neįsivaizduoju šiaip dabar, jeigu reikėtų, žinai, daryti tai kaip darbą tiesiog streamint. Nes, tiesiog atrodo, tai tikrai sunkus dalykas yra. Ir kas galvoja, kad tai yra labai paprasta, aš manau, labai klysta. Kaip ir viskas, apskritai, ko gero. Yra buvę tau, pavyzdžiui, kad tu perdegui, jautėsi tą overburną visišką perdegimą, kur, tipo, nieko nebenoriu daryti. Būna jisai bangomis, ypač jeigu su žaidimu, tarkim, jeigu esi fokusuojas į Battle Royale, tai sakykime, Apex žaidė ir gaunasi, kad tu jau buildini community ant to žaidimo, gaunasi, kad tu turi žaisti bent, sakykime, 4 valandas tą žaidimą ar 5 valandas. Ir taip, ir kasdieną žaidžiant tą patį žaidimą, viskas taip non-stop, tokiam rate jauties visą laiką sukiesi ir diena iš dienos tą patį darai, toksai būna, tada gaunasi burnout, bet tu turi pushinti per jį ir toliau daryti, negali pauzes daryti, toksai yra psichologinis žaidimas su savim, kova su savim, čia kaip panierus po vandeniu, turi savo neleisti galvoti, kad noriu įkvėpti, tai čia tas pats, tu negali leisti kartais atsikvėpti savo ir važiuoji toliau, ypač jeigu tenai dar ir YouTube ir visą kitą pats keli. O tu viską vieną darai? Jo. Tai gaunasi, kad tu... Rimtai montuoji video, tos highlightus, viską patys susirinkinėjai ir dedi? Buvo vienu metu highlightus žaidimo padėjo man. Bet visa kita tai jo pati, tai gaunasi, kad tu ištisai dirbi ir jo, tada gaunasi toks burnout, bet tu žinai, kad negali sustoti, toks kaip traukinys važiuojantis nuolatos. Bet 2 laisvas dienos pasidarius. Jo, bet aš perės filmuoju ir editinu. Ai, tai... Tai kiek tu laiko dirbi? 24/7. Kiek tu laiko ilsiesi, gal taip paklausiu? Aš neskaičiuoju, nes tas content creation yra toks dalykas, kad kiek tu įdėsi darbo, tiek ir gausi, taip sakant. Graža tokia. Ir man laisva diena, kai aš žinau, kaip viskas greitai keičiasi Twitch'o pasaulyje, ten kažkas kokį klipuką paleis ir jau bus viral, tai tu žinai, kad tu sėdi, vadinasi, tu atsilieki, toks mindset yra jau įsijungęs, jisai gal nėra healthy, kartais reikia atsipalaiduoti, jeigu
buvau Danijoje kelias dienas, tai va tada jau visiškai chill, ignoruoji viską ir tada atsipalaiduoji. Bet irgi blogai kartais jautiesi. Ir tada į TikToką ir Instagramą tik tais. Jo, vis tiek, ta prasme, dirbi. Nu, aišku, užknisa žmonės, kas yra toj kelionė irgi kartu, ten, o Dieve, vėl filmuoja. Čia tokio, žinai, čia tavo gyvenimas, tavo gyvenimo būdas. Tik pas jums radijo irgi ten negali normaliai net kibino pavalgyti. Šiandien mačiau, aš to pasakysiu. Valgo kibiną skaniai, Rokas priejas telefoną, žiūrėkit, kaip skaniai valgo. Dėl to, kad mes turim tam tikrų įsipareigojimų, žmonėm esame ar kompanijom pažadėję tam tikrus storius, tam tikrą reklamą, tam tikrą feedback ir panašius dalykus. Tai tampa savotiškų gyvenimo būdų, kur tu tiesiog pasiemi mobiliaką, matai, kad kažkas vyksta, o iš to padarysiu kontentą, pasiemi selfie kamerą, bum, nufilmuoji ir viską, žinai. Bet aišku, tuos žmonės, kurie niekada su to nesusidūrė, tai turėtų užknisti. Baig lengvas gyvenimas influencerių. Pageiminai ir chill. Taip atrodo. Tai geiminai, chillinai. O klausyk, vis tiek, nu dabar pas tave auditorija bandai kada nors skirstyti šalim, lietuvis, angliakalbis ar panašiai, kiek procentaliai? Jo, ne kartą reikėjo, jeigu tenai su kažko kolabinti įmonėm, tai pirmoje vietoje, man rodos, buvo Amerika, antroje Vokietija buvo... kokia? Tai va, Švedija, Vokietija, Anglija, va taip jos dalinasi ir Lietuva yra 10, bet jinai nėra aukštai. Šiaip tai lietuviai turbūt vis tiek rinksi žiūrėti streamą, kuriame lietuviškai daugiau šneka. Jo, ir aplamai, aš atkreipiu dėmesį, kad per tuos metus, paskutinę kartą, kai aš buvau pas jūs, tai, nepasakyčiau, kad labai išaugo tasai streamerių žinomumas, arba yra influenceriai, matau, kaip storius daro ir sako, nieko nežinau apie streamerius, man taip keista ir atrodo, jo, iš tikrųjų keista, kad tasai yra toksai Baltijos šalyse ypač yra neišpopuliarinta pats rinka. Streamingas kaip industrija, kad žmonės... Nes, sakykime, negi ir įmonės, jeigu bendradarbiavimai, tai jie kaip sužino, iš kur esi, ir tada sako, dar nedevelopinta vos ne yra niša. Bet Lietuvoje lygiai tas pats yra iš esmės su gamingu. Apskritai, tai. Net jeigu mes pažiūrėtume į parodas, čia gali važiuoti į Baltijos regioną kažkaip. Taip. Regionas dar, bet jeigu žiūrėti kaip į vietinę šalį... Bent jau iš Lenkijos būtum daug maž. Lenkija būtų jau labai nice. Lenkija būtų labai gerai. Vokietija iš viso, ten tiek žmonių, ten viską dabar. O gerai, pavyzdžiui, supratom, aišku, natūralu turbūt, kad tave daugiau žiūri angliakalbiai, užsieniečiai, amerikiečiai, bet jeigu, pavyzdžiui, dabar galėtumai iš savo žiūrovų rato paimti lietuvį ir paimti tipinį lietuvį ir tipinį amerikietį. Kuom skiriasi tie žiūrovai? Ta prasme, pagal savo elgesį, pagal savo feedbacką chat'e. Kuom iš esmės skiriasi šitie du žiūrovai? Eina juos atskirt. Jo. Pagal savo natūrą, pagal savo kažkokį feedbacką, pagal savo dosnumą gal irgi kažkuria prasme. Yra vienas skirtumas, tai yra lietuviai ir visi kiti. Galiu tai pasakyti, nes lietuviai dažnai, jeigu supranta, kad aš esu iš Lietuvos, kartais tai būna, nežinau, kad iš Lietuvos tu esi. Tai ir... Pasitaiko tokiu atveju? Jo, pasitaiko ir būna, kad seka kokius 5 mėnesius ir sako, nežinau, kad tu lietuvė, tai toks būna geras. Bet tai bijo parašyti. Aš net nežinau, ta prasme, iki pirmo mūsų ten prieš 3 metus, kai pakvietėm į Paverį, aš sužinojau gal mėnuo iki tol, tad PewDiePie'as, kai visas tas šaršalas buvo, o čia į Skype panašiai, paskui tik sužinojau po gal 3 savaičių, kad tai lietuvė. Tai irgi būna. Staigmena. Tai va, o tie, kurie žino, kad aš lietuvė, būna, kad tiesiog ateina į chatą ir turim, kadangi diduma mano žiūrovai yra užsieniečiai, turiu tam tikras taisyklės, sakykime, kad šnekėtų angliškai, jeigu gali, kad tada mano moderatorium yra lengviau suprasti ir panašiai, tada man nereikia pačiai ten, nežinau, dalytinti. Bet yra lietuvių, kurie vos ne, čia lietuvė ir nelietuviškai šneka, ir pradeda visokie. Nacionalistai, patriotai kažkokie tai. Tai žodžiu. Na, čia pas mum Amerikoje, žinai. Tai gal tik tai toksai yra, kad... Tai dažnai pasitaiko tokių bajerių, kad... Lietuvoje aplamai yra mažai žiūrovų, bet, sakykime, 8% tai ateina patrolinti. O šiaip negalvoji kažkada padaryti per kokią ten vasario 16, 11 ir panašiai lietuviams skirtą streamą, būtent tik lietuviškai. Bet kas iš to? Šiaip įdomu, ta prasme, lietuviams dovanas saviems. Bet gal ten tik 20 žmogiukų yra tų mano lietuvių, žiauriai mažai. Tai mes ateisim bus 2. O, 2, jau Bravo, gerai. Ne, aš būna kartais pašneku lietuviškai su savo šuniuku, tai išgirsta tos lietuvių kalbos. What? O šiaip užsieniečiai žino, kur Lietuva yra?
Nu, man kartais tenka jiems paaiškinti, yra buvę visokių tenai, kad jiem atrodo, kad tai yra Londone. Lietuva. Jo, tai kaip rajonas, nežinau kaip jiems, nu žodžiu, jiems, kad Europoje yra, tai iš viso lygina su Latvija labai dažnai, nes kartais tarimai jų šalyje yra panašus Latvijos ir Lietuvos. Tai. Aš visam turėčiau, tai nuleidžiu žemėlapį, čia, vėl pakeli, žinau, po kiekvieną, kai nežino, ten pasiruoštuką savo. Okay. Šiaip vis tiek, eina pilnai pragyventi šiaip į streamų. Nu, čia tas klausimas, kur visiems turbūt yra labiausiai keliantis tokį klaustuką, ar iš tikrųjų įmanoma iš to pilnai pragyventi. Ir ne tik tai galbūt mokesčių susimokėti, bet, nu, iš esmės, kaip oriam. Ne pragyventi, o gyventi. Gyventi, jo. Jo. Yra, sakyčiau, viskas su content creation žiauriai nestabilu ir galbūt kitiems žmonėms tai būtų, bent jau esu girdėjus, kam pasakoju, jiems atrodo keista ir tu jauties nesaugiai, nes kiekvienas mėnesis yra žiauriai skirtingas. Ir sakykime, va dabar Twitch'as yra sugalvojęs sistemą, kad papildomai už ads moka, aš iš pradžių tame nebuvau, bet tai va jisai padeda, tai dabar yra gerai, bet, sakykime, būdavo geriau, kai buvau e-sports team'e, tai žodžiu, gyventi galima, bet visada norėtųsi geriau ir, kaip sakau, Pabaltijos šalyse kartais norisi įmonėms sakyti, ne, aš ne iš Lietuvos, iš tikrųjų, gal iš kokios Vokietijos, nes sumos, ką siūlo tau, yra drastiškai skirtingos. Vien tik dėl to, kad tu Lietuvoje gyveni. Taip, nes jie pasižiūri į ekonomiką, jie pasiūlo ten, nežinau, nu sakau, kokį 10 kartų mažiau negu ką Švedijai siūlo. O tu negalėtum, pavyzdžiui, nu, sakysim, persikelt iš Lietuvos gyventi į Vokietiją ir tada gauti tuos pinigus. Na, ne, neįmanoma. Ne, nu, ar VPN-ą tiesiog VPN aš norėjau sakyti. Tai aišku, kad galima, bet... Registruota, visiems individuali veikla, ko gero, tai Lietuvoje. Bet ir aplamai, nu, jeigu sakykim gyventi tenai, tai, nu, tada toks gyvenimas gaunasi, nu, tik tai dėl darbo. Jo. Nes nieko nepažįsti. Social life jokio nėra, draugų nėra, giminių nėra. O šiaip donationai sudaro pusę, mažiau negu pusę. Ne. Pas mane... Visada yra tie susitarimai su kompanijomis ir pagrindinis tas toks kaip pelnas, kaip pavadint. Čia apie įmonės? Ja, aš šiaip kalbu, ta prasme, pajamos. Kiek procentų sudaro donationai ar visa kita? Pas mane donationų nelabai daug yra pagrinde. Aplamai, sakau, dabar nei e-sports teamui priklausau, nei turiu sponsorių. Tai gaunasi tik tai ant Twitch'o sabų sėdžiu. Ir sakau, dar tie atsai. Tai pas mane, už tai man taip keista yra, kai kiti lygina, o tai vos net tu čia ne milijonierė ir man taip juokasi, nes, nu, nelygų, kas yra Švedijoje, sakykime, ar Vokietijoje ir net su mažesniais skaičiais, bet ten yra didelė e-sports, sakykime, sistema, visur sponsoriai, pinigai ir čia, kur, sakau, dar nėra viskas išvystyta. Tai tas pats YouTube'as visai skirtingai irgi moka. Oi, galvoju, čia surinkė 100 000 ten prenumeratorių, ten gali gyventi vienu iš to, pasižiūriu per 10 metų, kokį 10 000 maksimum esi pasidaręs. Taip. Nu, tai žinai toks. Šiaip tai netgi įdomus dalykas, kad man atrodo peržiūros tam tikrose šalise turi skirtingą įkainį. Taip. Ir jeigu neklystu, Afrikos kažkuri valstybė turi didžiausią įkainį, ten kur už vieną peržiūrą $20 gauni ar kažkas tokio. Lietuvoje kažkur 1000. Už 1000, atsiprašau, už 1000. 1000 yra plius minus euras. Ar 10 va, o ten Afrikoje vienoje kažkurioje valstybėje yra 1000 peržiūrų $20 kažkas tokio. Yes. Bet ten turbūt žmonių gyvena labai mažai, žinai, ir tiesiog žmonės gal interneto neturi. Tai... Reklamą pamatė kažkas, nusipirks. Tai va, tai gal žinai, tokie įkainiai turi kažkiek tai įtakos, natūralu, tavo irgi uždirbamom pajamom. Bet gyvent galima iš to. Taip, kol kas, va taip, čiurgus laikau, kad, nes man patinka tai, ką darau, man aplamai patinka, kad savo viską darai ir kad tu kontroliuoji, kokia tavo sekanti. Tu gali tiesiog paimti ir pasakyti, ne, šiandien nieko nedarysiu ir viskas, ir tau dėl to, pravaikštos tau niekas neparašys, žinai. Pati savo vadovė. Tai... Šitas, aišku, pliusas yra, bet tada automatiškai tu daugiau ir atsakomybės neši ant savo pečių, kad jeigu tu tingėsi, sirgsi. Arba jeigu susirgsi, norėjau sakyti, tada gausis irgi, tada būsi priverstas, kentėti. O šiaip kiek pasiruošimas pačiam streamui užima laiko, nes visiems atsibundė, bent jau nusiprausi ir jau sėdi. Ne, aš esu pasidariusi biškai vėliau streamus, nes nebūdavo dar anksčiau, bet nespėjai dar, kai šuniuką turi. O kelintą pradedi filmuoti? Po 3, sakykime, ir tada jau kaip jaučiu. Lietuvos laiku čia. Aha. Ir
Tai va, kad paimti ir gal kažkas ryte iš Amerikos pusės tenai galbūt pamatys. Kuo didesnį pasaulio dalį vienu metu. O šiaip ilgus streamus darai, ar bandėjai ilgus daryti, ten, žinai, 24 valandų challenge ir panašiai, buvo bandyta ar nebuvo? Nori ar nenori? Esu dariusi vieną ir buvau pasižadėjusi dar vieną šiemet daryti, nes pernai dariau vieną. Dar metai nesibaigė. Ir pasižadėjau praeitą rugsėjį daryti 24 ir ištempiau 18, nu tenai, aišku, buvo pagal prenumeratorius viskas, bet aš ištempiau 18 ir atrodė, kad aš atsijungsiu tenai, man atrodė bloga, tai aš džiaugiausi, kad tik 18. Prabundi, pasižiūrė, 100 000 žiūrinčių. Kad tik prabustum, nes yra visokių bairių tenai buvę, kaip ir neatsibunda, bet tai va, ir tas emotional state ir kas po to, ten 13, atsimenu, valandų mėgau, tai galvoju, gal šiemet dar susilaikyti, tai nežinau, stengiausi nedaryti tų labai ilgų, nes supratau tą, kad nėra skirtumo, jeigu darai ilgą žiauriai streamą, geriau yra geras kontentas. Trumpa, bet kokybiška, negu kad ilga ir ten belekas. Negu, va, sakykime, žaidi kokias 8 valandas tą vieną žaidimą ir kitam atsibosi ir jisai tabin out, lurking ir panašiai. Šiaip pats jau pervargęs, tai kaip ir vairavimas, pervargęs jau tikrai taip kokybiškai nevairuosi, kaip žinai, tenais. Taip, aš sakyčiau, vienintelis tai toks yra XQC, amerikiečių streameris, kuris, aš nežinau, kaip jisai tai sugebo, bet jis ten po 12 valandų kasdieną iš savęs. Taip. Streamina, tai man tas yra crazy. Bet jis ten 10 000 žiūrovų turi. Monsterio, Red Bullo, Espresso. Po 10 metų dėl širdies ligų kažkur paskui baigsis. Tai va, ir tuo labiau, kad tu esi visą laiką live, čia ne kažkoks edited viskas, tai jeigu daugiau valandų, tai tikrai ant tos energijos, nes tu visą laiką nori ir geros nuotaikos būti ir, na, žodžiu. Bet šiaip nepopuliari nuomonė, aš, pavyzdžiui, nekenčiu 24 valandų streamų. Nu, man jie atrodo tokie pointless dalykai, kur, nu, ten žmonės, jau net nekalba apie tos, kur būna kem 8, 7-2 ir panašiai. Esu matęs lietuvių streamerį, kuris ten 7-2 ar 100 valandų darė streamą, kuris pajuodusiam akim ties 3 para sėdėjo ir visas va toksai. Tai laimėjai, antrą, man atrodo, Pegasas ar kas jam darė? Ne, Pegasas. Ja. Pegasas darė žinai, apie ką mes šnekame? 90 kažkiek jisai padarė valandų, ne? Jisai ten darė daugiau dėl rekordo ir ten iš tikrųjų jam tas rekordas jį pramušė kaip streamerį Lietuvoje. Tas valio liuks. Bet yra streamerių tiesiog, kurie tai daro tendencingai ir nuolatos tuos 24 ir ilgesnius streamus. Ir aš galvoju, tai yra tokia beprotybė, nes tu savo sveikatą taip stipriai droži ir prasmės nėra, nes tu nei ten kontento kažkokio sukuri, kontentas tavo nebent, kad tu ten sėdi toksai visas. Ir tipo, wow, žiūrėjau. Visi čia tai užmiks. Bet aišku, tada žmonėm yra prikolas, nes jie tada mato tą, žinai, pertemtą veidą, kuris guli ir miega, žinai, ir ten seilė bėga jam. Tada valio, žinai, jiem ten kontentas. Žinai, pavyzdžiui, Snoop Doggas kažkada susinervino, numetė viską ir išėjo. Ir 18 valandų tiesiog kamera rodė jo kambarį. Ir žmonių beveik kiek ten donation eina viskas. Ir jis galvojo, ką iš čia veikėt, vos nesuprato, kad palikė. Grįžo. Jis turbūt net nežinojo, kad reikia išjungti mygtuką paspausti. Tai aš tiesiog pagalvoju, nu gerai, yra bernai, kurie daro tokius dalykus, kurie ten iš savęs tyčiojasi, viskas ok. Bet va nežinau, man atrodo, gal aišku nesutiksit su manim, gal žiūrovai nesutiks, bet man kaip merginos streamerės va tokius dalykus daro, man atrodo, tai yra jau biškai kvaila. Nu, tipo, nežinau. Nu, kaip, pavyzdžiui, mergina darytų streamą 24 valandų ir užmigtų, jinai, pavyzdžiui. Man kažkaip keistai, žinai. Tik tam ir įdomumas. Reality show jie realiai gaunasi, jeigu tu darai parą, 2 paras, tu jau nebežiūri kaip streamą, tu žiūri kaip reality show. Nežinau, aš irgi sakyčiau, kad yra skirtumas tarp vaikinų ir merginų. Nes aš tai šiaip dažnai stengiuosi prikolinti, nes man tas patinka, mano juokeliai yra biški kitokie, mano chatas nelabai jų supranta dažnai. O kaip tu juokauji, ką tu sakai? Na, aš turiu tokių, aš iš tikrųjų šiaip jokių juokelių neatsimenu, vieną atsimenu labai seną ir mano chatas už galvų susijima, jeigu aš jį pakartoti. Juodas humoras? Ne juodas, tiesiog aš neatsimenu aplamai jokių pasakojimų nieko ir aš tik tai atsimenu vieną, kaip ežiukas jisai kvėpavo ne per burną ir atsisėdo. Ir numirė. Ir numirė. Ir čia vienintelis juokelis. Ir vienintelis juokelis, kurį aš žinau. Nu, bet žinai, tokį medinuką padėjo. Ir aš tikrai tikiu, kad Hebra taip turėtų už galvos susimti ir sakytų, o. Jeigu kažkas pasako, gal kokį, žinai, džiauką, visi čia, ne, tik nesakyk to apie žiauką, nes jau būna. Bet žinai, fainai, reiškia, Hebra tave pažįsta, nu tavo communities jau žino. Žinai, amerikiečiai, ką pradėsi tenais, tak, kas ten, žinai, tos Knock, who's there? Arba ančiukas perėjo, viščiukas per gatvę ir panašiai. Daddy jokes. Jo. Šiaip esi susilaukus kažkokių
keistų prašymų iš savo community žiūrovų? Nu, vat kažkokių, nežinau. Rokas nusidažyk raudonai plaukus, ten 100 eurų donation. Jo, nu tarkim, buvo kažkas pas mum irgi net. Man rodos, kaip tik per tą ilgą įstreamą buvo tokių, aišku, jie ar juokauja, ar nejuokauja, nežinau, bet sako, davai nusišeivink, nusiskusk galvą už ten kažkiek. Kiek moku? Kiek moka? Bet ten nebuvo taip, kad būtų verta ir aš galvoju, nu tikrai ne, aš plaukus saugau. Tai buvo toks. Už kiek pasirašytum? Neįsivaizduoju. 10 000. Visi pasižymėjo. Daugiau. Už 10 000 nepasirašytum? Ne. Gerai, PAM. PAM. Už 5 000 nusiskustum. Perukas pigiau kainuoja, žinai. Nu, nes kažkaip. Nu, aš suprantu, kad čia jau toks visiškai iš komforto zonos išlipimas būtų, jeigu taip kalbant apie plaukus. Ir tuo labiau, kad kiek metų tie plaukai vėl auga, tai realiai jau... Čia ne mum bernam per mėnesį užsiauginti plaukus, žinai. Iki tokio pačio jo, ką jis aplamai nešioja. Taip. Mums tai, žinai, dualaus ir barzda ir plaukai, viskas apauga. Kam barzda auga, kam ne, žinai. Tai gerai, o esi dar gavus kažkokių, va, tokių, nu, nežinau, keistų prašymų, kažkokių tai vat, pasiūlymų, kažką, nu vos ne, kad jo, padanėtina ir kažką ten sakoma. Seniau, kai buvau mažesnė streamerė, buvo tokių, kad, sakykime, jeigu paminėčiau, kad va, norėčiau į TwitchConą nuvažiuoti Amerikoje, tai buvo, kad man rašė laišką, va, aš sumokėsiu už viską, bet būsi su manim, vos ne kambarį, nu, tokie neaiškus. Tai nusiperka tavo kompaniją, ne? Jo, bet tu jau pabūsi TwitchCon'e. Tai toksai vos ne... Bet tai tavo kasdienybėje yra iš tikrųjų tenka su tokiais susidurti, nu, vat, žmonėm. Dabar sakyčiau, nebe taip išsisijoju ir labai... gal, žinai, ir tie žiūrovai. Nu, pamatė gal, kad... Ir kažkaip, kai yra jau didesnis tas streamas, nebe mažesnis, tai tada jie gal taip, sakykime, neužtrunka jame, nes reikia ilgiau galbūt, kad pamatytum ir perskaitytum kažką. Nu ir plus chatas, kai greičiau eina, tu tiesiog gali tam tikrą prasme ir... Gali doneitin, kad iššoktų žinutę. Jo. Gali, nu tai gerai, tada ačiū už tus kelius eurus. Thank you for your donation, ne? Jo, nu nes taip, jo, būna tokių, būna. O čia, kai tu net kažkada Roką sveikinai su gimtadieniu šiaip. Atsimeni? Jo, atsimena. Jeigu kažkas prašė, tai jo, aš visada pasakau jo su gimtadieniu, bet... Tai vat buvo Rokas. Šiaip Roko gimtadienis, va kaip tik po savaitės, man atrodo, už 8 dienų. Jo, tai vat galėsi padanėti 10 eurų. Kažkaip, man atrodo, ir roboto balsu. Rokas, sveiki. Bet ten Romas, ne, kažkaip, man atrodo, padanėti ir ten gavosi. O aš nepaminu to video. Mes čia iš tikrųjų su Romu buvom tokį planelį sugalvoję per tavo streamą padaryti. Iki šiandienos, bet nepavyko. Tai norėjom padaryti tavo vardu, žinai, tipo, laukiu susitikimo ir panašiai. Velna, žinai. Ir dar turėjom dar vieną didesnį planą, norėjom tau irgi maikutę nupirkti su tavo nuotrauka ir fanas numeris 1 ir nespėjo pagaminti. Būtų fainai iš tikrųjų. Bravo. Nes atskleisiu tai, kad Rokas žiauriai pavydėjo tada, kai mes su Edgaru turėjom su tavim tą intervą ir... Aš buvau žaidimų balso dalis, jo. Nu, aš šiaip tave, nu, aš nenoriu čia, žinai, kažkaip tai garbinti ar panašiai, tu viso labo viešne mūsų esi, bet šiaip jo, aš senai jau... Kas čia tau jokinga? Toks viso labo tik aš. Ne tik viešne, sakau viešne. Nu, gerai, tai aš tiesiog... Gerai, Roka, jau nuraudai. Aš tiesiog norėjau pabaigti pasakyti, mane pertraukiniai. Atsiprašau. Tai kad, jo, šiaip tai, nu, kadangi pats tą dalyką esu praėjęs, tai dėl to tiesiog visą laiką, nu, matydavau, kad tai vyksta. Bet paskutiniu metu šiaip tu labai daug dėmesio dar pradėjai kreipti į savo Instagramą ir dabar į TikToką. Prieš kiek laiko prasidėjo tavo visi tie reelsai, tie TikToko šokiai, kuriuos aš irgi pastebėjęs esu. Jo, nes tai tikrai nebuvo prieš porą metų turbūt. Tai tiek Fortnite žaidus, tai žinai, šokius visus TikToko išmokti. Jo, bet tai tikrai nesenai prasidėjo. Nes su šokimu yra toks dalykas, aš nuo mažens labai mėgau, bet nei vieno mokyklai, kurie jau nebuvo jokių būrelių. Ir gavosi tokia meilė šokiui, bet jinai neišvystyta nei ką. Ir tas, aišku, visada buvo jausmas, kad ale cringe, čia vainai, visi tie dalykai, bet kažkam jie tai karjerą padaro. Ir kai pamačiau, kad kiti žmonės, nu, ypač merginos, sakykime, savo for fun, keletos video ir šokius, tai man irgi buvo toksai, aš juos realiai keliu dėl savęs, nes tai bent jau kažkur kažką mokiniesi, galiu pašokti ir tiesiog, kadangi dabar yra labai populiaru TikTokas ir Reelsai to vejasi ir tada YouTube yra Shorts, visi tie dalykai, tai tiesiog turi būti ir sekti, kas yra dabar tendencijos ir turi būti matomas, kas yra dabar aktualu.
Ir aišku, tai čia vienas dalykas, neturiu dabar laiko, labai norėčiau iš tikrųjų kelti ir iš streamo highlightus į ten, sakykime, TikTokus ir panašiai. Tai bet čia jau, nežinau, miego valandas turėčiau išbraukinėti. Aš irgi pagalvoju turbūt, kad vienas iš efektyviausių būdų, vienas iš efektyviausių kontentų yra tie highlightai iš tavo streamo, nes, pavyzdžiui, tas žmogus, kuris galbūt neturi laiko pasižiūrėti viso to streamo, kuris truko 6 valandas, tiesiog galbūt ateina per 15 minučių pasižiūri ten tavo kažkokiu to streamo highlightų visą medžiagą. Nedarai šitų dalykų, ne? Aš nedarau ir iš tikrųjų, ypač su vertikaliu kontentai, reelsai, tiktokai, yra toks dalykas, kad tenai, kadangi yra jaunesnė auditorija, jiems yra tas įskrolinimas kelios sekundės ir einu prie kito. Ir yra visiškai kitas mentality, o streamai yra valandos. Tu, ta prasme, ten sėdi, kažkas tave background'e turi, darbo metu, kažkaip kitaip. Ir tu negali tų žiūrovų pernešti į Twitch'ą. Taip, tu gali būti galbūt žinomas, bet, sakykime, yra daug tiktokerių, kurie, sakykime, tenai turi milijonus sekėjų, bet eina streamina ir gal 100 tik tai surenka žiūrovų. Nes yra visiškai kitas vibas ir tai čia dėl discoverability žiauriai yra gerai, bet ar atneši tos žiūrovus pas save, tai neaišku, nes yra visai kitas range'as amžiaus. Bet Twitch'ą tu laikai kaip savo pagrindinę platformą? Nes Instagramas vis vien irgi ten 50 koks tūkstančių sekėjų. Kitas kontentas visai Instagram'e. Jo, bet ten daugiau tokio gyvenimo. Jo, ten toksai lifestyle. Šalia. Tai ir man patinka tuos dalykus ne vien su gamingu, bet kažką ir kitą savo pusę parodyti ir YouTube'ai dar kažką. Kaip bandelės iškepė ir kažką ten mačiau, kažką kepė. Jeigu failai dar geras kontentas. Kasmet turiu tuos kalėdinius sausainius kepu, tai visada man čiatas primena, kad aš sudeginau pirmuosius sausainius, tikrai pradariau orką. O tai ką tu darėjai, cooking streamą? Jo, kartais darau, bet būtent per kalėdas darau tus sausainis, tai buvo pirmi metai. O kokius dar streamus darai? Gamingo, cookingo, kokie dar būna? In real life, jeigu keliauju, Lietuvoje oras lievas, tai neišeina kažką pasivaikščioti ir nėra iš tikrųjų kur ką parodyti. Oras šūdė, grįžtam namo. Tai va, tas patenka ir, nežinau, ir kartais in real life darau, bet dažniausiai gaming. O šiaip dar irgi biškai grįžtam prie tavo žiūrovo kasdienio. Vis tiek tu paminėjai, kad yra žmonių, kurie tavo streamus žiūri galbūt vakare, galbūt tiesiog darbo metu įsijungia. Kaip tu šiaip apibūdintum savo tokį statistinį bendrą žiūrovą? Kas jisai toks yra? Kokio amžiaus, kokio, galbūt, kaip būtų, žinai, target audience? Tai vat, kas tavo tas yra pagrindinis žiūrovas? Kaip tu manai, kurį pasiekė? Aš sakyčiau, virš 20 dirbantis. Ir aš tą atkreipiu dėmesį, kad jo žmonės būna, jeigu programuotojai ar kažkas, tai va, jie turi background'e mane, arba šiaip jeigu važiuoja, tai vietoj podcast'o kokį pasijungia, tai va dabar šitą pasijungs jie. Taip, kaip aš. Bet šiaip, toksai mūsų gyvenimas yra, kad mes turbūt, jeigu kažkur važiuojam, keliaujam arba kažką tokio monotoniško ir nuobodaus veikiam, įsijungiam kažką, kad fone kažkas mūsų tarsi mums kompaniją palaikytų. Aš tai mėgėjęs vieną monitorių, dirbau kitą monitorių, tai būtent kažkas. Jeigu aš dirbčiau prie kompo, vienareikšmiškai irgi daryčiau tą patį, nes tiesiog norisi, kad fone kažkas tau, ar kalbėtų, ar muzika grotų, ar kažkas, tai tiesiog, kažkoks vyktų buzzas tau šone. Jo. Geras. Okay. O šiaip pagrindinis toks klausimas, žinai, judant į tą jau antrą pusę, ko gero. Tai koks tavo numeris 1 žaidimas būtų ever? Oi. Šiaip geras klausimas. Greičiausiai būtų, nežinau. Jeigu taip grįžtant. Ne. Tada užuolaidas atidarom duris viso gero. Skirčiau 2 dalykus, kas dabar ir kas, kai augant, tai aišku Silk Road'as, nes ten MMO buvo ir tu gaunasi, kad daug valandų jame praleidi. Aš pirmą kartą girdžiu. Ką, Silk Road'ą tu pirmą kartą girdži? Seniai, čia tas pats kaip Lineage'as. Jo. Tik tai ten buvo... Nescape'ą kitą žaidė, ten buvo taip gerai. Tas Silk Road'as toks... Kokiam serveriui? Žiūrėk, aš Silk Road'o nežaidžiau. Mano visa hebra žaidė ir aš žinojau apie tą žaidimą. Tiesiog mano kompas buvo per lievas tam žaidimui, nes tuo metu tikrai reikėjo turėti galingą kompą. Nes ten, aš labai gerai prisimenu, kad buvo Thieves, Hunteriai ir tie, kurie ant tų kupranugarių. Tai traderiai. Traderiai, jo.
Nu, ten buvo tas konceptas visas žiauriai geras to žaidimo. Ir kadangi buvo labai daug žaidėjų, buvo dėl to įdomu, nes tu į gildą susirenkė, ypač būdavo lietuvių, kur konkrečiai, arba jeigu gerai padarai karjerą, jeigu žinoma serveris, gali didesnis, ten tada vos ne kovas dėl Fortressų vyksta, nu žiauriai. Taip, čia tas pats, kas Lineage'as buvo. Girdžiu tą apibūdinimą tik tais. O už ką tu žaisdavai? Aš viskuo ten buvau, visko, ko tik. Magija ir Hunterė. Magija ir su arbaletu, nu žodžiu, būdavo. Okay. Nu, jeigu naujų laikų tas žaidimas koks būtų? Nepasakyčiau, gal League of Legends, nes dažnai būna pagalvoju, kad norėčiau. O vis dar žaidži LoL'ą? Ne, nes community žiauriai toxic. Toksai. Bet čia yra šlikščiausias dalykas. Čia kaip CS, įsijungia, vaikai pradeda lenkiškai šaukti. Išjungia. Bet šiaip nėra turbūt tokio žaidimo. Nu, gal tu, Aistė, įvardink žaidimą, kuriame manai, kad communities yra pats geriausias tavo nuomonė. Nu tai Fortnite greičiausiai. Dėl to aš ir dabar... Geriausias? Jo, nes yra pagrindė jaunimas, vaikai, tu su jais gali pasijuokti, jie nesupranta žaidimo, prašo tavęs ginklo, nu tokie primityvus būna klausimai, bet tie žiauriai juokingi būna su jais žaidimai. Su jais gali labai lengvai, nu... Ir komunikuoti. Susikomunikuoti, jo. Jo, o vat kitose, pavyzdžiui, Valorant yra žiauriai irgi toksik, tenai neįmanoma. Jeigu dar pasakai, jeigu išgirsta, kad mergina esi, va tas yra labai sunku kartais. Nu, jeigu va, tu pasakai, kad mergina, tau balsą užtenka žirs. Go to kitchen, make a sandwich, delete the game, you're bad. Assumptions iš karto būna toksai, kad... stereotipus tokius. Ir jisai, nu tiesiog yra kažkoksai, nu kitose žaidimuose, taip, nu gal ir kitose žaidimuose, ten Counter-Strike, nežinau. Bet Valorantas, nu tai tikrai žiauri toks, ten turi voice changer jaučiu naudoti. Kas yra liūdna. Šovinistas iš karto, žinai, pasireikštų. Nu bet blemba, va šitoj vietoj man, pavyzdžiui... Taip, panoms čia minusas, ko gero kartais būna. Jo, aš iš tai to žaidimo šiaip ir nelabai žaidžiu, nes man toksai nervina, kad turiu užmutinti visus ir tik tada pajausiu. Tada nėra komunikacijos iš vis tame žaidime. Jo, man ir patinka online, kur gali su kitais žmonėms žaisti. Matai, niekada nesusimastai, aišku, kad merginos tam tikrų trūkumų kažkokių tai pastebi žaidimuose, kada, vos nežinai, tikrai va tie assumptions atsiranda, kada pradeda tokius, šiaip žiauriai. Bet panas va gali Fortnite ateit, duok ginklą, gerai. Oi, ne, kadangi yra vaikai, tai kaip tik vaikai sako, duok ginklą ir tu duodi jiems ginklą, nes jie vaikai yra. O jie su voice changeriu ten 40 metės dėdas. Būna. Rimtai. Būna, jo, jauti, kad voice changeriai, paskui pareina į normalų balsą ir pradės tamti. Šiaip, hebra, jeigu jūs žaidžiate žaidimus, nebūkit šikniais, nes tikrai, kaip pagalvoju, viskas nuo mūsų pačių prasideda, bet aš, pavyzdžiui, pats šiandien žaidžiau irgi Dota, aš buvau įsijungęs, neįmanoma tenai, Dota yra kaip lolas. Aha, tai ten tiesiog neįmanoma tenai su žmonėm normaliai bendrauti. Tai nes jie, žinok, irgi lygiai tas pats visada, jeigu tave triuškina, visada iš tavęs šaipysis, koks prastas, kaip panašiai, po kiekvieną įmestą metimą. GG easy. Jo, GG easy tas jau. Bet tu turi game apie pažaisti, turiu teigiamą emociją įsikrauti, o čia agresijos įsikrauti. Bet čia ir yra visa esmė, kai žaidžiam multiplayer competitive games, tada toksai ir atsiranda dalykas, kad atsiranda konkurencija, atsiranda tryhardinimas, atsiranda įtampa ir dėl tos įtampos atsiranda go to the kitchen ir panašiai. O šiaip geras klausimas, buvo tokio rage momento, nes, pavyzdžiui, Katleris draugui į veidą davė, Edgaras irgi draugui į veidą davė. Aš tikrai yra trenkta į stalą. Pas mane klaviatūras laužė, pas tave kas nors buvo nukentėję, šuo pabėgo. Ne, aš į stalą jo dažnai pelė kartais skrenda, būna tokių žaidimų. Esi sulaužius kažką? Dabar tai ne, nes galvoju visada, kad tai pinigus kainavo, tai dabar nebedarau. Bet kai buvau maža, su broliu, kadangi vieną kompiuterį dalinamės, tai buvo toks rage moment ir po to niekada to nebebuvo. Tai tiesiog nesusitarėm, kiek sėdėsim, nes būdavo mums limituota ir mes nutraukėm pelės laidą besipaždami, tai tipo, be pelės likom. Tavo brolis jaunesnis yra, ne? Aha, jo 2 metais. Jisai modas tavo čia yra. Jo, bet ir tai jisai tam pasirodo, bet irgi gameris žiaurus, tik tai jisai daug geriau, jam be pastangų gaunasi. O ką jisai, irgi ta prasme? O jūs gal darot bendrus kartais streamus? Kartais, seniau jisai bandė pastreaminti, bet iš tikrųjų pajuto, kad yra ten sunku. Tai taip, for fun, jeigu kartais pasijungia. O kartu tai būna, aš jo sakau, būtų įdomu kartu žaisti, bet jam nelabai patinka, jis Warzone žaidžia ten. Jo. Boy games, ne? Jo. O tu Warzone nežaidži?
Šiaip tikrai, Aš, vat, man rodos, nepaklausim. aš jį bandžiau, bet ar ne jame ten kempina namuose? Visur kempina Tai namuose. man ir aš turiu tą jumpscare žiauriai didelį, nu tai iškniuso jau man. Šiaip čia kontentas geras yra, jeigu jumpscare'ai. Man... Bet širdžiai negeras Jo, kontentas. tai ištisai, aš šūkauju. Nes būna PUBG, įeini į namus, Taip, ten sėdžiausi tik harį. užsidarai, ten vos netulikė, iš vonios išlenda. Taip. Tai vadėl to nežaidžiu. Gerai, supratot, ką aš norėjau pasakyti. Ką dar norėjau pasakyti, tai ačiū mūsų visiems Contribui prenumeratoriams. Mūsų, tai yra jūsų, jau yra 144. Labai gražus Aš net skaičius. išvardinau, kokiu tyru. Aš galiu pasakyti. Davai. Turim 101 nubą, O, 26 casual playerius. Vieną Dark Souls playerį. Čia tierai yra pagal tai, kiek tenai padėjo. Maniai. Jo, 11 hardcore playerių. 5 pro playeriai ir turime apvalų nuliuką You Are Breathtaking. Kiek reikia būti, kiek pinigų reikia mesti į tą? Pedisokas. tai kas nors galėtų. Tai čia. Teisė, nu gal. Gal aš turėčiau šiaip palaikyti. Tai šiaip tai tiesiog dar irgi Sigitas yra pridėjęs šičia parašęs, kad galima aukoti ir vienkartinių pervedimų. Kodėl Jo, tu tai parašęs? nes šiaip kiekvieną savaitę mes sulaukiam tų vienkartinių pervedimų ir yra toks donation vienam kartui. Ir Jo, tiesiog kaip ir nes čia streamai yra gali tas, taip tie, kas, pavyzdžiui, yra 101 nubas. ir kas nenori įsipareigoti kiekvieną 101 nubas. mėnesį, sakykime, pervės pinigų, visada gali tiesiog toks vienkartinis donationas, o jeigu šiaip kažką norit gauti, galite žaidimų balso atributiką nusipirkę poraitį, kilimėlį. Jūs tikiuosi dėsite tą maikutę su number one fan, It's Sky LOL į pardavimus. Ta prasme, bus galima nusipirkti žmonėms. Jo, iš tavo brendo uždirbsimės. Ir tai kas ten per maikė buvo? Galit man pasakyti, ką jūs čia... Ne. Dar gal bus. Šiaip galiu surasti maketą, jeigu įdomu. Davai parodyk. Palaukit, jūs kalbėkit. Ne, nu šiaip tu tikrai mane, pasakysiu, priverti pasijaus nepatogiai, nes dabar Aistė galvos irgi kažkokius dalykus, nu ką žinau, sakys, ką jūs čia prisigalvot, kažkokias maikas dabar gaminatės. Ne, fun. Mes juokingi krypai. Oi, žiauriai gerai. Parodyk. Eik tu savo, bet tai čia animacinė versija. Jo, čia Čia fanartas tavo. buvo jo. Ai, bet čia jau buvo padarytas pas tave kažkas Jo. anksčiau. Sigutis sėdėjo visą naktį piešė. Aš maniau, kad jūs čia patys padarėt. Jo. Ai, tai jūs čia nuplagiavot, nieko gero. Tai žodžiu, Contribui prenumeratoriai pamato visą turinį patys pirmieji, tai ačiū iš tikrųjų visiems tiems, kas prisideda, tai nėra privaloma, bet žinoma, kas... Bet pageidautina. Kas tai padaro, tai ačiū. Edgaras, jeigu būtų iš to laido, tai dabar iš vis pasidžiaugtų, sakytų money. Amazing būtų. Jo, šiaip reikėtų dar vieną tierą pridėti. Amazing player. Už 100. Davai, padarom. Jo, reiks pridėti. Amazing player. 100 eurų. O paskui koks dar bus? Phil Spencer už 1000. Yra. Phil Spencer. Jo, nu tai žodžiu, tai ačiū visiems, o šitą laidą visą laiką, aplamai visas laidas pamatote tą pačią dieną, tai šiandien irgi, man atrodo, ne? Jo, bėgsiu namo greitai laidą. Ok, tai labai fainai. Šiaip visą laiką, kai peržiūrit laidą, vat, nesvarbu, kada žiūrite, ar po savaitės, kada mes išleidžiam, ar tą pačią dieną, Contribui prenumeratoriai, ar kažkas, tai parašykit komentarą pačioje, šiaip, ką jūs galvojate, nu, tiesiog, kaip jums pats podcastas, gal kažkokių komentarų pastebėjimų turite, ar panašių. Užduok klausimą mūsų žiūrovam, ką parašyti komentaruose. Komentaruose. Koks the most exciting game sekančių metų? O, wow! Šiaip mes turim tau klausimą, jeigu atvirai pasakius. Ar šitas irgi buvo klausimas? Ja. Gerai, koks tau yra most exciting game? Nu, varyk. Žiauriai laukiu. Top 5 reikėjo, top 3 ar top 1? Ne, jau čia vienas, aš laukiu, kai skaičiuoju dienas, vis žaidžiu tą Fortnite, Apexą, ten Overwatch. Laukiu Hogwarts Legacy. O, wow, šiaip tai labai stipriai užhypintas žaidimas. Mes šiaip per paskutinius podcastus sakėm, kad... man atrodo, pats Mantas sakė. Jo, jis sakė, kad jisai laukia, bet jisai atsargiai žiūri tą žaidimą, nes jisai, nu, panašu kol kas iš to, kad jisai gražiai išpiarintas, bet ar jis tikrai pasieks tos expectations visų, dar klausimas. O šiaip neperkite ant tų kolekcinių pakuočių ir panašių dalykų? Satulėlės? Ne, neturiu. Tik tai turiu League of Legends vada iš seniau, bet tenai buvo iš žiūrovų man atsintė. Šiaip ne, pati neturiu, bet aš tai žiauriai to game laukiu, nes vėl kažkas bus, kaip sakau, story based, ten bus ir questai. Aišku, jisai single player, kas nuvylė, nes tikėjausi, kad jisai galbūt turės multiplayer, ten PvP
ar kažko tokio. Tai, vat, nu, pažiūrėsim. Aš į visus žaidimus žiūriu visų pirma, kaip jisai pasirodys Twitch'e. Tai galvoju, kad, nu, gal 2 savaitės jam duosiu, kad jisai bus hype ir tada... Altas 4. Ar tu stengiasi visą laiką žaidimą žaisti išleidimo dieną, jeigu tai yra naujas žaidimas? Jo, nes... Bandai pagauti naujus žmonės. Ta banga. Taip, nes, nu, tai yra, sakykime, strategiškai geriausia. Taip. Tai jo, to labai laukiu. Dar Forspoken irgi laukiu šiaip game. Demo bandai? Ne, bet žiūrėjau jūsų podcastą. Ai, konsolės neturi? Neturiu, bet man rodos, ar nebus jo ant PC? Bus. Bet ant PC vėliau, ar tą patį iš karto? Bus iš karto. Iš karto? Bet šiaip daug žaidimų yra labai ant konsolių, kur tikrai tau netgi streamo metu. Nu, vad, blem, aš vis tiek, aš norėčiau tau tokį savotišką, vad, nuo mūsų žaidimų balso duoti tau tokį challenge, aišku, kai turėsi konsolę, pereiti The Last of Us. Arba serialas, va, išeina serialas, sausio mėnesį, pirmosios serijos, pažiūrėk serialą ir tada 100%. Bet žinok, aš galvoju, ar ne žaidimą pirmiau reikėtų, žinok, žaisti. Tai jeigu istoriją nori sužinoti žaidimą, tada taip. Jo, aš sakyčiau, pirmą reikia žaidimą, paskui žiūrėti serialą. Bet aš gameplay žiūrėjus, man jis gameplay patiko, aš tiesiog... Tu visą peržiūrėjusi iki galo? Jo, 2 kartus aš jį žiūrėjau, bet man tiesiog pačiai tie jumpscare, klikeriai, vaikščiojimas lėtai, man, oh my god. Bet tai klikeriai dar nėra tie patys baisiausi zombiai. Nu, man taip atrodo, kad tiesiog... Šiaip jeigu į siaubą tu žiūri labai jautriai, o tu būna, kad liūdni tie etapai žaidimuose, ten žinai, kaip The Last of Us pradžia, kad ašarų būna ir panašiai. Ar emociškai paveikia tavo žaidimai? Ačiū, kad išvertė mano klausimą. Nėra už ką. Buvo praeitais metais, man rodos, Kina Bridge of Spirits. Ir aš kaip tik dariau tada ilgą streamą, tai va tenai, ir aš kad ir ilgas streamas buvo, ir žiūrovai vos net ten verkė. Ir aš verkiau, jisai toksai visas emocinis su... Labai gražus žaidimas. Jo, ir istorijos tokios gražios, paliečiančias, tai jo. Ir tie mėly, tie tokie pimpačkiukai. Jo, pimpačkiukai skraidantis. Norėtų juos paspaudinėti. Geras. Šiaip mūsų klausytojas Robertas, klausytojas, sakau, žiūrovas, vis dar įpratęs. Radijas prasimuša vien. Ar bandai kada nors dėl sentimentų sugrįžti prie kažkokio senai žaisto žaidimo? Galbūt gal konkretų pavyzdį turi būtent to žaidimo? Yra žaidimų, kuriuo aš neatsimenu, bet norėčiau pažaisti, nes turėjau kurį laiką PlayStation 1 ir ten buvo keli žaidimai, bet aš tiesiog, negi atsimenu, Google susirašiau PlayStation 1, visi žaidimai, vos ir ieškojau pagal listą, neradau tų žaidimų. Bet žinau, kad yra simulacijos, tai tikrai tiems žaidimams, o iš senesnių tai esu Sega irgi susiradus ir Sonic, ten esu pažaidus visų tokių ir... O tu minėjai, kad yra PlayStation 1 konsolės kažkoks žaidimas, kurį tu norėtum vėl iš naujo sužaisti? Jo, bet aš jo negaliu atsiminti. Jo, aš noriu sakyti apibūdink, kad bet gal... man rodos, kad tenai buvo jis tik tai demo, nes jis toksai kaip ir 2D ir maži žmogeliukai, jie ten kažkokias tu magijas gali, kažkoks lyg story, yra mapas. Nu, žiauriai, aš jo neradau listę. Žinau, kad diskas yra juodas ant kitos pusės, tai tikrai turėjo... Tai originalus reiškia? PlayStation 1 jisai, bet, nu, tiesiog... Neina atgaminta, ne? Neina. O kitas buvo tai su riedlente ten... Tai Tony Hawk'as? Bet nežinau, kaip tas... Nu, su riedlente, ne? Sigitai. Bet senas jis. Su riedlente Tony Hawk'as, jo. Tai ten turbūt ten PlayStation kitur nelabai buvo tais laikais. Greičiausiai, nu, su skateboardu, kur laksydavai, ten triukus darydavai ir panašiai. Nu, tai Tony Hawk'as. Taip. Čia netgi buvo kalbos apie tai, kad galbūt remake'ins ar padarys naują to žaidimo versiją. Man atrodo, buvo. Dažnai išleido 1+2, man atrodo, pirmas dalis, dar, man atrodo, naujas dar remake'ino, jo. Jo, aš irgi, man rodos, mačiau. Ten muzika visada labiausiai veždavo. Aha, jo, visas kaifas ir yra, žinai, kaip ir Need for Speed'ą žaidžiant, yra soundtrackas geras ir tada tu toks tarsi toks... Underground'o išgirsti dainelę ir iš karto nostalgija straikina. Gerai, jeigu soundtrackas, o jeigu streaminį reikia copyright free ir tada įjungia tiesiog beatą kažkokį paprastą. Tiksliai, čia gerą tašką palėtėjai. Ką tu darai savo streamuose, kad išvengtum tų copyright banų? Nes šiaip daug kas nekreipia dėmesį. Bet jau žaidimai deda, man atrodo, options tokius, pavyzdžiui, Cyberpunkas, kad gali nusistatyti, kad būtų copyright free. Bet jeigu tu, pavyzdžiui, tarp žaidimų darai pertrauką ir tu tiesiog, arba šiaip... Arba paskambina ir tavo melodija telefonė kokia tenais. Nu, čia gal jau hardcore. Ne, bet ne
hardcore. Rimtai? Jo, kadangi mano streamai yra angliškai, tai yra biškai kitaip, aš netgi savo telefono skambutį užsidėjau kažką, kas būtų copyright free iš viso, nes... O tu juokeis. Aš rimtai netikėjau, kad iki tokių mes kraštų. Ir kai paskelbė Twitch'as, kad ten jie nesusitvarkė visų tų dalykų, tai aš buvau tiesiog paranoiškai bijau, nes man tai yra svarbu, kad neprarasti kanalo ir buvo kam, tarkim, per vieną streamą tą pačią dainą 3 kartus pagroji ir tu 3 kartus gauni tą tokį baną kaip ir žymeklį, tai man tiesiog tragiškai atrodė, tai aš viską ištryniau, atsimenu, ir aš 2 metus naudojau Pretzel Music, ten buvo visiška nesąmonė, bet jisai buvo gerai bent jau fonai. Bet paskui pasidariau split audio, kur streamo metu visi girdi muziką, bet vodas neišsaugo tos muzikos, tai ten iš tikrųjų juokingai yra, nes aš kažką vaibinu, o nieks negroja. Ai, bet po to jau kai įsisaugo video, tu vaibini, o muzikos nėra. Bet tuo metu live viskas girdisi. Jo, viskas girdisi. Geras. Visiems pagalvojus, copyright strike gauni, tu gali tapti bedarbis iš karto. Jo. Jeigu tavo kanalą užbanintų, arba kažkas tavo stream'e pradėtų žodžius, neleistų nusrėkti ir tu gautum draugas baną. Eina nuogas pro duris ir... Nu, aš kaip ir sakiau, kad kažkokia situacija vyksta neprognozuojama. Jo, banas. O šiaip buvo tokių neprognozuojamų, kažkas nutiko, kad kėdė sulūžo, pavyzdžiui, ir dar kažkas. Elektra dingo. Ne, buvo seniau, kad aš netyčia išjungiau kompiuterį, tiesiog kompiuterio mygtukas buvo taip, kad aš su kelienu besisukdama jį užkliudžiau ir streamas pasigavo taip, tokia va. Ir viskas ir pasibaigė. Ir vieną kartą, kai in real life stream dariau Berlyne, gavosi, kad buvo žiauriai blogas connection. Ir aš jį išjungiau, bet jis neužsičekino, kad aš išjungiau. Ir aš ėjau į kavinę, toliau ten tu pastreaminu, telefoną pasidėjusi ir gaunu žinutės, tavo streamas vis dar live. Tai gerai, kad yra tokių žmonių, kurie tau pasako. Jo. Čia turbūt didžiausias košmaras, kaip radijo, yra palikti įjungtą mikrofoną. Užkursiuose, žinai, šnekėti, nes man visą laiką yra ta baimė, kad nedaudėja paliksiu. 3 kartus čekini, žinai. Šiaip visą laiką būna net su pirštais dar prispaudyti tos sliderius, kad tikrai nebūtų jungtas. O anksčiau, kaip senoji da Power studija, kai praeitą kartą buvom, ten yra kompiuteris, ant kurio sukdavus visą radiją. Taip. Ir, man atrodo, Baumila, buvo išjungęs visą radiją su koja. Nu tai ne tau blogiausias dar dalykas čia buvo. Aš kai Kaune, šiaip čia toks off topic, aš kai dirbau Kaune dar radijų, ne Powerį, buvo išsikrovę mano klaviatūrą. Belaidę. Ir aš tipo, reikia čia, žinai, pažiūrėti, gal tas dačikas numirė, žinai, ir aš prie to kompo lendu. O, matau, mirksintis raudonas dačikas, gal, čia logiška, Bluetooth'as gal susijungia, mirks, ir aš ištraukiu, o ten buvo pagrindinis radio procesorius. Aš išjungiu visiškai radiją. Taip pat. Tai dabar tu naini. TV3 išjungia. Ne, jau dabar nebekišu rankų ten, kur jau raudonas ir mirksi. Jeigu raudonas ir mirksi, don't touch it. Jeigu mygtukas nespaust. O gal? Nu jo, kartais raudoną mygtuką geriau nespaust. Koks tavo visų laikų šiaip geriausias žaidimas? Mes nežinau, ar buvom paminėję, tai kalbėjom ar ne. Lolas. Ai, Lolas, teisingai tu. Nu, sakykim, bet aš vis tiek visada prisimenu Soulcrowdą, nes geriausi atsiminimai augant buvo, jo. Tai čia mūsų klausytojo žiūrovo klausimas būtent ir buvo. Man vis dar, žinok, užsikerta šitas. Šiaip, man atrodo, 50-50 klausos ir žiūri. Ko gero. Dar aš turėjau kažkokį gerą klausimą. Prisiminiau. Tu minėjai, kad tu darai tuos IRL streamus, ne? Tu kažkur varai in real life. In real life. Nu, aš senas, man reikia išsiaiškinti. Senas rimtai nežinai? Kol kas šiam stream'e, tą podcast'e, aš visada būnu vyriausias. Šį kartą pirmą kartą nežemiausias. Tai dar nežinau, aš ieškau dar irgi mums svečio, kuris yra... Už tai vyresnis? Marijoną Mikutavičių reikia pasikviesti. Reikia. Kažkada. Tai vad norėjau paklausti, ar yra buvę tokių situacijų, kada tu, pavyzdžiui, darai streamą IRL, nežinau, Lietuvoje, užsienį, nesvarbu. Lietuvoje tik tais balta, pilka ir juodas spalvos. Tu baigsi mane pertraukti šiandieną. Aš tavo klausimą verčiu. Tu net nežinai, ko aš noriu paklausti. Aš noriu paklausti, ar yra buvę stream sniperių, kurie pas tavį streamą, vad kažkaip tai tarsi užkluptų tave netikėtai, žinai. Vieną kartą atsimenu seniau, kai dariau Vilniui senamiestį, tai buvo, kad sakė, važiuoju su autobusu ir nespėjo, nes realiai ir delay, ir aišku tas atstumas, ir dažnai gaunasi, kad nepadarai ilgai to streamo, nes telefonas kaista, tai žodžiu, tai... Ai, nuo streamo kaista moblekas? Ypač vasarą, tai jisai žiauriai sunkiai dirba ir dar, kai nespėjo nuo saulės, tai jeigu, sakykime, 27 laukia, tai valandos nepadarysi streamo, ten turi vis šešėlį ieškoti, vėdinti jį. Žodžiu, tai va, neišeina tų ir vėl. Reikia tą su MagSafe ventiliatorių, žinai, pridėti. Kažkokį, jo.
Ta, kur kinišką turėjom, prisimenu. Mes turėjom ten didelį krepšį kiniškų produktų, tai ten žaidėm. Vienas iš jų buvo. O šiaip tu kolabus darai su kitais kažkokiais streameriais ir panašiai? Seniau gal daugiau darydavau, nes buvo tokia era to Among Us žaidimo. Tai gavosi, kad tenai su daug streamerių žaidžiau vienam lobby, ten ir garsių, ir Trainwreck, ir daug buvo tų žmonių tenai. Tai va tada buvo tikrai, kad gavosi toks lūžis, kad streameriai pradėjo vieni su kitais, nes dažniausiai būdavo kiekvienas savo. Ir dabar ir toliau tęsiasi su kitais. Bet man kažkaip neužsiliko tų kažkokių draugų, kad toliau kažką kartu daryti. Vis tiek galiausiai keliai išsiskiria ir vis tiek eina visi į tai, kad dirbti dėl savęs. O yra ta konkurencija tarp streamerių kitų? Nu, vat kažkokia tais. Aš jos asmeniškai nejaučiu ir aš jos neseku, bet aš žinau, kad tarkim Amerikoje yra streamerių, kurie pasirenka konkretų streaminimo laiką, kada dideli streameriai nestreamina, nes kad nekonkuruoti dėl tų, nes žino, kad tie žiūrovai išeis. Nes kiek žinau, maros 80% visų žiūrovų žiūri tik taip didžiuosius, pagrindė didžiuosius streamerius. Tai visa kita tiesiog daliniesi tą masę. Kas liko, tas liko jau. Jo. Trupiniais. Jo. Per pasaulio futbolo čempionatą jautėsi sumažėjimas? Nes tavo laikas, man atrodo, labai kertas irgi. Jo, jautis buvo žiūrovai, sako, tai gal tu šiandien nestreaming, nes jau finalas yra ir aš vis tiek streaminau man. FIFA. Tai ir būna. O geras. Tai ir komentarai būna, įmušė jau ir supranti, gal jau live vos ne reakcijas, kas ten vyksta tame. Šiaip vienas streameris labai gerai padarė, buvo, man atrodo, bokso mačas ir jis pasiėmė pultelį, tikrą bokso mačą rodė ir tipo, kad žaidžia ir dėl to negavo copyright'o. Eiktų savo. Tai va tau idėja. O už ką jis turėjo gauti copyright'ą? Nes jis rodo tikrą bokso mačą, o jis su pulteliu tipo žaidžia tą mačą. Supratau. Smart. Čia smart. O tai jis jaučiu tikrai daug labai peržiūrų susirinko iš to. Tikriausiai. Natūralu, faktas. Geras. Ir vėl už kažką tai užmastėjai ant viršaus man dabar. Pamiršau klausimą, kurį norėjau. Gal tu kažko paklausk? Baigėsi klausimai? Jo, baigėsi. Ne, šiaip iš tikrųjų dar turim gal žmonių klausimų. Kokie žanrų žaidimai labiausiai patinka ir kurie labiausiai nepatinka? Pavyzdžiui, sportas eina? Ne? Lenktynės ne? Lenktynės šiaip tai visada pabandau, ypač per tą Game Passą, jeigu būna tam Forza ir panašiai, tus pabandau. Bet šiaip tai jo, sportas nelabai, nes man visada atrodo, jau įdomiau būtų realiai sportuoti, negu čia visi sporto fanai. Sorry, bet jo, man tasai. Aš irgi norėčiau krepšinį realiai, bet kai. Nėra laiko, ne? O šiaip, kaip tavo laisvalaikis atrodo? Turi tokio ar nelabai? Dabar tai nelabai. Gerai, kaip tavo, šiaip, jeigu taip išdėliot visą scenarijų savaitės, ar tu turi kažkokio tai laiko, kada tu gali tiesiog elementariai nueiti į kino teatrą, į, nežinau, pasportuoti? Su draugais, kažkur susitikti. Šiaip, draugų turi? Čia gamerio normalus klausimas. Čia tiesiog, įdomu, ar draugų ratas tavo yra labai platus? Ar yra keli patys artimiausi draugai? Aš sakyčiau, jeigu jau užaugo gamerį, tai manau, tas klausimas pats save sako, kad nelabai ir aš kažkur ėjau, kad jų tų draugų užsidirbti savo gyvenime. Tai turiu 2 draugės, kurios iš vis negamina ir nieko nežino apie mano darbą, bet jo, iš studijų su jom kartais susitinkam, kai jau išeina, tie labai gyvenimai skirtingi. O šiaip dabar, kai darau vlogus ir vlogus ten trunka 5 valandas editinti ir panašiai, tai gaunasi, kad tada katini visą savo laisvą laiką, kad darytum viską su darbu. Tai dabar gruodis visiškai nieko, bet aplamai tai jo stengiuosi į sporto klubą varyti, nes realiai tu daug valandų sėdi ir man patinka ta emocija, realiai tu net, kaip pasakyti, atsikratai streso ir to nusisėdėjimo sporto klube, man tas patinka. Jeigu turėčiau daugiau laiko, tai aišku, ten ir šokti eičiau ir panašiai, bet jo. O neieškai pagalbos, kas tau padėtų su montavimais ar panašiais dalykais, nes tikrai atrodo, žmogiškai yra norėti turėti daugiau laiko savo. Tai va, kad kainuoja daug ir aš žinau, kiek laiko užtrunka tai daryti. Tai tiesiog atsižvelgi į tai ir žinai, kad dabar negali. Bet jeigu būtų galimybė, sakysim, tau leistų, tavo pajamos leistų tau samdytis papildomą žmogų, ar darytum tą ar ne? Žinoma. Čia turbūt jo no-braineris turėjo būti visiškai. Tai daryk savo contribui? Ar turi savo PayPal? Ar kažką. Nežinau, o kur doneitina šiaip žmonės? Twitch?
Twitch'e jie. Ne, aš suprantu, bet į kokią dabar sistemą eina, pavyzdžiui, vis tiek, ar Twitch'e tiesiog yra kažkoks kaip atskir... PayPalas, jo, jo, tai vat būtent dažniausiai būdavo. O šiaip koks didžiausias buvo donationas gyvenime? Buvo Trainwreck, jisai gambleris yra, streameris, tai jisai 10. Norėjau sakyti 20, būtum sakęs daugiau mažiau 10 tūkstančių. 10. Šiais metais jau nebestreaminam, einam atostogų. Gerai, o koks Kaip ta jausmas? reakcija? Jo, koks jausmas viduje? Aš ten, buvo iš tikrųjų tada sunkus labai laikyti, tai toksai gavosi taip laiku, tai aš ten verkiau, kiti tai būna amerikiečiai, tai jiem 10 tūkstančių tai yra vos ne, čia vienas. Ačiū, važiuojam toliau. Vienas sponsorship ir viskas, tai jie čia ačiū, man tai buvo irgi žiauriai šokas. Jo, nes tu kiek daug visokių ten skolų viską gali padengti, pradėjai galvoti ir toks boom, explodina viskas. Tai... Neskaitant, kad Twitch'as pasiėmė 5 kokius. Ne, PayPalas. Jo, PayPalas. PayPalas tiesiai gauni. Bet ir mokesčiai viskas, bet iš esmės, jo, buvo didelis. O tu man dabar iš to, kad tu pasakoti, susideda tarsi tokie momentai, kad pas tave viskas vietoj ir laiku nutinka. PewDiePie atsirado tuo metu, kai tu norėjai mesti viską. Šitas donationas, apie kurį tu dabar minėjai, atsirado būtent tuo metu, kai tau buvo sunku gyvenime. Yeah. Žinai, blema, fainai, kad tu tai pamini, nes tada iš tikrųjų suvoki, kad tas idealus atrodo streamerio gyvenimas, kur tu matai tik tai tą, žinai, pozityvų žmogų, kuris žaidžia žaidimus, kad jis irgi yra, paprastas žmogus kaip ir visi. Ir turi ir sunkių gyvenimo momentų, turi ir tų breakdownų, kada nori viską mesti, sakyt, F it, žinai, kad viskas išeinu. Dar turbūt kiek dalykų yra, kurių tu nepapasakoji. Tai taip, bet jo, yra sunkiausia per tuos burneutus, sakyčiau, pereiti. O dažnai jie vyksta? Taip, sakyčiau, nes kadangi mano aplamai visi social pakilo per vieną didelį boomą, gaunasi, kad aš tiesiog esu tenai, tai buvo mano aukščiausias point, kada turėjau ir daugiausiai prenumeratorių, aišku, visi ten buvo toksai viral, sakau, kad žiūrėjo video, visi atėdavo į streamą, tai tie ir žiūrovų buvo, bet tai buvo nestabilu ir buvo laikina. Ir gavosi, kad mano visi socials buvo išbūstinti, aš sakyčiau. Ir dabar, jeigu Instagram'e, sakykime, nebuvau tokia aktyvi, dėl to aš ir pradėjau daugiau kelti reelsų, nes yra priority juos rodyti visiems. Aš realiai atsijoju, kas mane sekė ir jie nežiūri mano kontentų, aš jų atsikratau, taip sakant, nes yra žiauri daug unfollows. Ir vat tas dažnai būna man tą burnoutą, kaip pasakyti. Demotyvuoja gal tas faktas, kad kažkas... Kad yra pas mane nėra augimas, pas mane yra nuolatinis, nes jis užgožiamas, tas augimas, galbūt yra jisai, nes visada yra kas seka, bet yra didelis atsekimas vien dėl to, nes yra daug žiūrovų iš tada. Galbūt kažkieno ten accountas iš viso nebeveikia ir ištrina. Bet čia, žinai, vėl Edgaro žodžiai, geriau kokybė nei kiekybė. Tai taip. Oho. Priminimai mano dar. O. Kad dar turiu darbų šiandien. O šiaip, kai būna daug, sakykime, durnas dalykas, bet dažniausiai neigiamus komentarus žmonės rašo. Pavyzdžiui, YouTube'ai būna dažniau parašo tie, kurie neigiamą, negu tie, kurie teigiamą. Nes, pavyzdžiui, per žiūri 10 000, parašys kokie 5 ir parašys ten neigiamus. Labai demotyvuoja tie neigiami komentarai, nes nori pasiūsti, ištrinti ir užblokuoti. Priklauso, kokie ten neigiami, tarkim, čia neseniai buvo, tai net pasiekiau, kad komentaras buvo. Šiaip tai nelabai tu ten, angliškai aišku, bet šiaip tai nelabai tu ten gražiai šoki, bet vien dėl to, kad gražiai, dėl to galim visus. Ir aš taip, wait, aš graži. Ir vos ne iš tos pusės tai priklauso nuo to neigiamo, ten jam atrodo, kad čia užstumė, man tai, ta prasme, juokas suėmė. Tai, bet mano YouTube'ai nelabai yra neigiamų, nes mano tiesiog community yra pozityvus ir ten tų random žmonių nedaug išklysta. Bet gal ir su laiku jau, ta žinai, storą odą jau užsiauginė gal kažkiek. Jeigu priklauso nuo to komentaro, jeigu ir pas mane mintyje tas yra, nežinau, sakykime, va, kad tenai neauga, nežinau, žiūrovų skaičius neauga, tarkim, metus. Kodėl turi 105 000, o žiūri 3 000, kažkas tokio? Bet ir aš situaciją savo žinau, bet ateina va kažkas iš PewDiePie Hype, prieš tuos kelius metus, kas pradėjo sekti, sako, Dieve, tu vis dar toj pačiai stadijai vos ne, ir tada toks grūzas suima, žinai, priklauso, koks tas komentaras. Jeigu ten toksai šiaip savo copy-pastas, tai dzin. Tada būtų rage momentas, tas, kurį veidą duodi. Jo, tai priklauso, ką. O klausyk, ar yra dabar kažkoks tavo kaip tikslas, ką tu nori pasiekti, žinai, streaming? Sekantis tas aukščiausias. Jo, sekantis tavo etapas, sekantis tavo laiptas, kurio tu pati dabar, kasdien bandai vis užsibrėžus pasiekti.
norėčiau pamatyti tą pozityvų skaičių pas save kažkokį augimą, bet kuriam socialiniam tinkle, nes aš žinau, kad tada viskas galbūt ir grįš į Twitch'ą. Nes Twitch'as kaip pats jisai, dėl to ir man tas, sakykime, PewDiePie dalykas padėjo, nes Twitch'e vien streamindamas, vien ten tu niekada neauksi, nes tenai nėra jokios sistemos, jokiam discoverability ir tu tik tai gali iš kitur atsinešti tos žiūrovus. Ten tiesiog ir dabar, man rodos, yra 11 milijonų streamerių. Neįmanoma. Tai yra nerealu. Ir buvo statistika, man rodos, pradžioj metų, aš esu iš top 2000. Man tiesiog yra sunku suvokti, kiek už manęs dar yra žmonių ir kaip visą tai yra sunku. Tai vienu žodžiu. Ir tu nors būdama toj vietoj, vis tiek atrodo, nėra to tokio masiškumo dar. Jo. Tai sakau, man tai būtų toksai toliau dirbti ir kad pamatyti tą pozityvų skaičių ir matyti kažkokį augimą, nes tada atsiranda motivacija, toliau daryti, daugiau daryti. Tai nėra minčių mes tik tais aukt. Taip. Taip, sakykim. Bent jau šiai dienai. Ne, bet iš tikrųjų, žinai, šiaip su visom gerom intencijom tikrai norėtųsi, kad tokių žmonių gal ne tik tai, kad jie išliktų, kad tu išliktumai, toliau streamintumi, kad jų ir daugėtų, šiaip ir žiūrovo atveju irgi turbūt... Kad ir Lietuva, maža šalis, maža rinka, įmanoma atsirast matomam pats. Manau, pagrindinis dalykas, kur... Tikiu, kad ir tu neprieštarausi, kad pagrindinis dalykas yra tiesiog nebijot eksperimentuoti, nes turbūt tavo tas žingsnis, kurį tu padarei su savo tiesiog bandymu daryti turinį angliškai ir privedė prie to, kur tu esi šiandien. Atrodo, mažas, labai paprastas dalykas, bet jeigu tu būtum kalbėjus lietuviškai, ką aš irgi visą laiką pats streamindamas dariau ir manau, kad tai yra klaida, tiesiog jeigu tu nebūtum darius to turinio angliškai, tu net nebūtum pastebėta iš tikrųjų. Tas tai taip, ir čia iš tos pusės tai taip buvo mano strategiškai pasirinkta, kad į angliškai yra, aš pasiekčiau daugiau šalių ir žmonių ir kultūrų ir kas būtų, ir aš iš karto atsimenu galvojau, kad būtų įdomu šnekėti su kažko iš ten, sakykime, kokios Prancūzijos ir apie jų kalėdas išgirsti ar kažkas tokio. Labai daug temų atsiranda. O lietuviškai taip, yra labai maža niša ir tokia maža grupelė žmonių, kas šiaip kartais pagalvoju kosmosas, kaip tu darydamas, streaminamas gali bendrauti su žmogum, kuris tuo metu Kinijoje sėdi, kuris galbūt Afrikos ten kokioje ten valstybėliai. Havajai, Australija. Jo, vos ne iš kokoso sultis geria. Ir jis tiesiog... Pasaulis mažiukas jau pasidaro. Jo, tikrai unikalus dalykas. Tai gal užteks? Gal užteks, jo. Tai šiaip tai iš tikrųjų dar kartelį, Aiste, ačiū, kad atvykai. Žiauriai fainai, kad sutikai. Atrodo, žinai, kartais prisikasti prie užsiemusių žmonių tikrai gali būti sunku, žinai. Tai fainai, kad atvažiavai. Čia iki mūsų prisikast. Ne. Manęs greičiausiai. Ačiū labai, kad pakvietėt. Aš irgi apie jūs kartais pagalvoju, apie jūsų tą... Apie žaidimų balsą. Tai mes visą laiką... Kaip jis ten besivadina? Koks ten? Buvau radijoje aš prieš 3 metus viso labo. Tai šiaip tai mes, Mantas sakė irgi kažkada pas mus sugrįžti, tai šiaip tikrai manau, kad ir su tavim būtų fainai pasišnekėti. Gal kažkas pasikeis, gal kažkas įvyks. Po 3 metų. Jo. Aš labai linkiu, kad tie pokyčiai gerąja prasme bent jau vyktų tikrai per... labai fainai pokyčius matyti kasmet. Žinai, kada tu kiekvienais metais gali pastebėti kažkokį savo augimą. Ypač tada, kai sunkiai ir daug dirbi. Tai ačiū visiems žiūrovam, kas buvote su mumis visą šią valandą ir truputėlį daugiau. Parašykit būtinai komentaruose pačioje, kaip jums ši laida. Žinau, kad Edgaro truputėlį turėjo trūkti. Žmonėm truputėlį turėjo trūkti. Turėjom tik kartą kokį amazing. Jo. Tai amazing bus, jeigu jūs paspausit laiką, paspausit subscribe ir eisite žiūrėti It's Sky. Taip, o kur tave galima rasti šiaip iš tikrųjų? Pasireklamuok. Twitch.tv/It's Sky, tada Instagram'e It's Sky. Google It's Sky. Just Google It's Sky. Everywhere It's Sky. It's Sky, lol. Taip, TikTokas, Instagramas, Twitch'as, TikToko 2 kanalai. Kaip TikToko ne 2? Jo, nes aš gamingo atskiriau ir... Lifestyle. Jo, lifestyle. Tai researchą padariau. Dude, aš nežinojau, netgi pats būdamas #1 fan nežinojau. Tai 2 TikTokai. Instagramas, Twitch'as, YouTube. Ok. Mūsų irgi, jau ką galite rasti tik tai YouTube'e. Tave dar Twitter'yje. Nelabai šio naudoju. Žinau, mačiau. O jeigu atvirai... reikia tos maikės, ne man! Aš pasiruošiu laidą, ne kaip tu. Ne. Tai mėlieji Contribui prenumeratoriai, iš tikrųjų tikrai šiandien gaunat šitą laidą, ilgą laidą, įdomią laidą, su kitokia šiek tiek tema.
Ir rytoj Paveris, Jo, 19 val. Ketvirtadieniais 19 val. Per Power Hit Radio eterį girdite laidos ištraukas, tai kas važiuojate automobiliu, galbūt neturit laiko įsijungti pilną podcast'o, tai žinoma visą laiką pasiklausykite tiesiog važiuodami automobilyje namuose ar panašiai. Jeigu norit pilnos laidos, tai lygiai taip pat 19 val. Išeina Power Hit Radio YouTube kanale, ten matote visą neditintą versiją ir tada jau penktadienį, kada jūs jau galvojate apie savaitgalį, tai mes apie pietus išleidžiame pilną, editintą ir patobulintą versiją šito podcast'o. Užpypinsim visus keiksmažodžius. Jo, kurių buvo čia bele kiek. Tai Žaidimų balsų YouTube kanale galite matyti šią versiją, tai irgi kviečiam jūs visą laiką prie, kada polisiaujate, kada dirbate, irgi mūsų fone įsijungti. Arba jeigu fone mūsų nežiūrite, tai bent jau įsijunkite Aistės streamą. O kitą kartą grįšim su silkė pataluose, su kalėdinė kepuraitė ir panašiai. Edgaras Maskalojo silkė. O kada mes sugrįšim šiaip? Po savaitės. O kada tai yra? Po savaitės. Metai jau beveik. Beveik. 28 dieną, prieš mano gimtadienį. Tai ačiū visiems, kas buvote. Ir linkime jums visiems gražių švenčių, kalėdų, kūčių. Būkit sveiki ir nesirkite. Ir ruoškit sveikinimus Rokui. Ate. Ir visiems kitiems. Ate.